Labas rytas, good morning to everyone, and I'm just gonna tell in one sentence for our international guest that there is available translation. If you see the button of the globe, the interpretation, you can choose the language. And welcome to our panel. I'm gonna continue in Lithuanian language. Labas rytas dar kartelį visiems, sveiki atvykę į mūsų renginį, kuris yra organizuojamas, which is being organized by AgriFood Europos industrinė savaitė, one of the events of the European Industrial Week. And today's event is called from the pabrėžti, kad yra pirmiausia didelė garbė, kad buvome pasirinkti organizuoti tokį vietinį renginį Europos Sąjungos lygmeniu ir esame viena iš nedaugelio organizacijų, kurie organizuoja vietinėje ekosistemoje renginį šito didžiulio Europos industrinės savaitės renginio rėmose. Pirmiausia, norėčiau padėkoti šiandien mūsų svečiams, kurie mielai sutiko diskutuoti šią svarbę ir aš manau daug Lietuvai ateityje atnešiančią tematiką. Tai pirmiausia, ačiū labai, kad dalyvauja ir sutiko mūsų žemės ūkio viceministras Egidijus Giedraitis. Ačiū viceministrė už dalyvavimą. Taip pat didžiulė garbė pasveikinti Isidro Laso Balesteros už inovacijas, mokslinius tyrimus, kultūrą, švietimą ir jaunimą atsakingos Europos komisijos narės Marija Gabriel kabineto ekspertą. Taip pat labai didžiulis ačiū prisijungusiai gerbiamai profesoriai, daktarei Vilmai Atkočiūneniai, kuri yra tyrimo grupės, tyriančios sumaniųjų kaimų Lietuvoje koncepciją apskritai ir jos pritaikymą vadovė, lyderė, atstovaujantį Vytauto didžiojo universitetą. Ir žinoma, didžiulis ačiū, kad jungiasi prie mūsų Edita Gudišauskienė, Dzūkijos kaimo plėtros partnerio asociacijos pirmininkė, vietos plėtros strategijos administravimo vadovė, kuri šiandien taip pat pristatys pranešimą, kaip atrodo judėjimas link sumanaus, išmanaus ar netgi startuoliško regiono Lazdijų regione. Taip pat vėliau prie mūsų į diskusiją prisijungs ir gerbiamas Mindaugas Sinkevičius, Lietuvos savivaldybių asociacijos prezidentas, Jonavos meras. Taigi nieko nelaukiant, pirmiausia, duosiu žodį mūsų svečiui iš Europos komisijos narės Marija Gabriel kabineto ekspertui Isidro Laso Balesteros. Please. Thank you. Thank you very much, Christina, for the very nice introduction. Let me first thanks for inviting the European Commission to participate here and apologize that the Commissioner Gabriel cannot be here with you today. You know that the Startup Village is an initiative that was started in the Commission by the Commissioner Gabriel and that was supported by other commissioners like the Commissioner Wojciechowski, the Vice President in Suiza, or the Commissioner Ferreira. So she is always very interested in the topic of how to attract innovation or generate innovation in rural areas. And that's why I can confirm here publicly that the commissioner will participate in the Startup Village Hackathon that you are going to organize together with partners across Europe on the 16th of September. So that weekend, starting on Friday and then all the weekend. And she will be there at 4 in and opening it, and we are also working with the AgriFood Lithuania to prepare the patronage, the official patronage of the Commission to this hackathon organized by you. So kudos and congratulations to you for this initiative. We need more initiatives of this kind
to encourage the people living in rural areas and also all public administrations to state this aspect of bringing innovation into rural areas as a top priority. So, and what is the challenge that we will hack in this hackathon will be the challenge of how to turn rural areas into innovation ecosystems for local entrepreneurs and to attract innovators. I think this is a very attractive challenge, something where we can find a lot of interested people, not only from rural areas, but abroad. There are the COVID pandemic brought rural areas again as a place where you can work and be very productive and much more creative than in rural areas. The data is supporting this. Creativity in particular has increased a lot in those teleworkers who move to rural areas. And this is something that in the area of innovation is very important because creativity is always linked to innovation. And we need the public administrations to step up their efforts here and to prepare specific rural startup packages. So the same thing, we have startup visas to attract entrepreneurs from outside the euro to the different member states. We could also think on specific rural startup packages to attract everybody from the same country, but also from outside Europe to set up startups and innovative companies in rural areas. And the week after the hackathon, we will have the second Start Abilities Forum. Savaitę po hackatono vyks startuolių forumas. Ir mes esame vienas iš šių partnerių. Tame dalyvaus labai daug dalyvių. Tai turės didžiulę įtaką. Ir tai vyks rugsėjo 20. Aš tikiuosi, kad mes galėsime išklausyti po hackatono jūsų padarytas išvadas. Taigi, dabar norėčiau pakalbėti apie turinį, kaip mums tie startuoliai atrodo. Mes norime ištraukti problemą. Tai yra, mums kaimo vietovėse kyla problemų dėl gyventojų, o taip yra dėl darbo trūkumų kaimo vietovėse. Viskas yra svarbu, visko reikia. Ir viena problema, kurią mes norime išspręsti su šia startuolių iniciatyva, tai yra sukurti darbo vietų. Buvo sukurtas kaimo inovacijų manifestas ir jeigu norite jį pasirašyti, prašom, mes turime 17 specifinių priemonių. Ir viena iš tų priemonių yra kaimo akceleratoriai. Ir mes stengiamės paskatinti inovatoriškas veiklas kaimo vietovėse. Ir kitas dalykas, turime sukurti kaimo inovacijų tinklus. Ir dar viena iniciatyva manifeste yra mokesčių paskatos. Ir mes tuo stengiamės pritraukti verslus į kaimo vietovės. Kitas tikslas yra pritraukti pareigūnus dirbančius su kaimo inovacijomis valstybėse narėse. Turime sukurti svarbius pavyzdinius modelius, kad visi žmonės gyvenantis tame pačiame mieste, toje pačioje šalyje, gali žinoti, kad kaimo vietovėse gali kurti startuolį, inovatorišką įmonę. Ir galiausiai mes siekiame sukurti kaimo inovacijų centrą, kurie jau egzistuoja ir Jungtinėse valstijose ir kitur. Tos yra pagrindinės žinios, kurias norėjau jums šiandieną perduoti. Ir aš pasiklausysiu žemės ūkio ministro, viceministro Egidijaus Giedraičio ir profesorės Vilmos Atkočiūnienės išvadų.
kuri papasakos apie esamas galimybes. Tai bus labai naudingos įžvalgos, kad visi žinotumėte, kaip mes galime plėstis Europoje. Ir Edita Gudišauskienė papasakos apie tai, kaip mes galime judėti šiame žemėlapyje. Mes turime susitelkti į paslaugas ir darbo vietų kūrimą. Ir tam, kad įsteigtum startuolį, tam reikia sukurti gerą infrastruktūrą, interneto ryšį ir tik tada pritrauksi verslininkus į kaimo vietą. Mes kol kas labai siaurai koncentruojamės į darbo vietų kūrimą, kalbėdami apie verslumą ir startuolius kaimo vietose. Tai tiek ir labai dėkoju jums visiems, tikiuosi visus jūs pamatyti hakatone ir startuolių forume, kuris vyks rugsėjo mėnesį. Ačiū. Dėkoju Isidro už įžangą, dėkoju už jūsų įžvalgas ir norėčiau paminėti, kad Lietuvoje, kaip jau minėjau, aiškindama anksčiau vykusiame susitikime, mes jau kurį laiką dirbame su išmaniųjų kaimų koncepcija ir norime ir esame pasiruošę inkorporuoti šią koncepciją. Man labai patinka taip pat, kad tai yra susiję su darbo vietų kūrimu ir galimybėmis. Tai yra labai svarbu. Dėkoju, kad jūs esate su mumis ir bendradarbiaujate su mumis. Čia išvelgime didžiulių galimybių. Taigi dar sykį dėkoju. Tai dar kartą pasakysiu, labai svarbu, kaip ir paminėjo gerbiamas svečias, kad kai kalbame apie sumaniuosius kaimus, kai koncepciją vystame jau Lietuvoje, ar ne, kaip tai galėtų atrodyti, jeigu pradėtumėm kalbėti ne tik apie sumanų, bet ir kalbėtumėm apie startuolišką regioną. Išmanio arba sumanaus kaimo koncepcija ir jos sudedamosios dalis, ar ne, va šiandien paklausysime ir gerbiamos profesorės, paklausysime ir kitų svečių, kaip tai atrodo, kaip mes matome Lietuvoje, ir bus labai įdomu padiskutuoti, o kaip mes galime apjungus arba papildžius šias koncepcijas pereiti ir prie startuoliškų regionų. Man kas labai patiko, ką pabrėžė svečias, ar ne, kad su naujaja startuoliško regiono koncepcija ateina labai aiškus tikslas. O tikslas yra naujų darbo vietų steigimas regionuose. Aš truputėlį paminėsiu, šiandien ryte stovėdama kamščiuose, veždama sūnų į mokyklą, atsiverčiau, na, būna, kaip tu užstringi taip, kad net nejuda eismas, ar ne, atsiverčiau straipsnį ir kaip tik vat šviežiai šiandien ryte buvo publikuotas straipsnis, truputėlį su tokia lengva ironija, kad ką mes čia veikiame Lietuvoje, reiškia, skanduojame apie žalinimą, apie skaitmeninimą, apie tvarius sektorius, apie išmaniuosius kabutėse kaimus, jeigu mes turėsime tuščiai išmanųjį kaimą, jeigu mes turėsime tuščiai beveikiančias saulės elektrines arba vėjo ar ne generuojančias, jeigu nebus kam su tuo dirbti ir panašiai, tai čia labai gerai, čia tokia retorika kaip tik ir pabrėžia, kad tai labai svarbu, kad mes kalbėtumėm ir kurtumėm sumanius, startuoliškus regionus tam, kad grįžtų į tuos regionus, grįžtų jaunimas, grįžtų žmonės ir mes turėtumėm juos pilnus. Nes be šitų inovacijų, mano supratimu, tada mes tikrai
Neturėsim nei sumanaus kaimo, nei startuoliško regiono, nes tiesiog ten nebus žmonių. Tai dabar gerbiamam viceministrui perduodu žodį, prašau. Labas rytas, girdisi? Taip, girdime, puikiai. Gerai, tai labas rytas visiems, ačiū čia už gražias įžangas ir aš tikiuosi, kad mano fonas šiandien neblaškys ir neduos susikaupti, bet netrukdys susikaupti, bet įvykiai Ukrainoje tai vis tik tai yra ketvirta diena, turbūt mintis numeris vienas ir mes čia galim visko prišnekėti, bet jeigu Ukraina neapgins Europos, tai mūsų kalbos bus veltui. Tai jo, čia mane iš tiesų prikalbino sudalyvauti trečiadienį berods praeitos savaitės, tai nebuvo kada ir smarkiai pamastyti ir pasiruošti. Aišku, tema yra įdomi, tai yra tarsi iššūkis ir Žemės ūkio ministerijai, kadangi Žemės ūkis ir maistas yra, na, turbūt patys konservatyviausi dalykai, kurie lėčiausiai keičiasi. Ir Žemės ūkio ministerija visų pirma tai su žaliava dirba, su produktais. Ir nors prasidėjus kosmoso erai buvo turbūt nuo tada pradėtos daryti didžiausios inovacijos maiste, bet puikiai žinome, kad pasaulyje dar yra didelis skaičius badaujančių žmonių. Tai maisto gamyba yra iššūkis numeris vienas. Tačiau puikiai žinom, kad na, jeigu yra save gerbianti valstybė, tai jinai stengiasi eksportuoti ne žaliavas, bet produktus ir sukurti kuo didesnę pridėtinę vertę. Tai čia yra iššūkis Lietuvai, nes mes iš tiesų vis dar per daug žaliavų eksportuojame. Ir aišku, visiškai kitas lygmuo dar yra tradiciniai produktai, kur jau sąsajos yra su turizmu ir kur mes taip pat irgi ne tik tai maistą, bet ir jau pereinam prie paslaugų, darome patrauklias vietoves. Ir kas jau šiandien buvo paminėta, kad na, svarbu ir kad kaimas neliktų tuščias, tai matomai vat, visos tos priemonės ir tie veiksmai, apie ką šiandien šnekėsime, tai ir yra svarbiausias tikslas, kad tas gyvenimo kokybė kaime kiltų ir kad būtų patrauklu ypač jauniem žmonėm. Na, jaunimas tai jau daug metų yra prioritetinė grupė, kur yra skiriamas didžiausias dėmesys, bet to jaunimo tikrai dar trūksta. Tai taip, dabar galim gražiai šnekėti ir aišku, idėjos yra labai svarbu, bet jeigu tam nėra lėšų, tai tos idėjos yra sunkiai įgyvendinamos ir labai lietai kažkas tai keičiasi. Tai aš norėčiau visų pirma apie lėšas pašnekėti. Tai turime tokią priemonę kaip trumpų tiekimo grandinių priemonė. Ir nėra jinai labai populiari. 2014-2020 metų laikotarpyje tam buvo skirti 4 milijonai. 2021-2022 metais pereinamajam laikotarpiui jau mes turime 11 milijonų šiuo metu. Rezultatai dėja, bet per iki šiol 23 paraiškos už 2 milijonus yra paremtos. 21 metais buvo skirta 7 milijonai ir surinkta pirmam kvietime 11 paraiškų už 1,5 milijono, antram kvietime
penkios paraiškos ir viena jau naujai priemoniai regioninių logistikos centrų kūrimui. Šiais metais ministerija turi 9 milijonus eurų ir paraiškas numatyta rinkti nuo Liepos 1 dienos. Pereinamajame laikotarpyje dėl trumpų grandinių, tai vat, pirmą kartą yra logistikos centrai, regioninio lygmens logistikos centrai, kur parama galima 700 tūkstančių eurų. Ir deja, bet pernai, kaip minėjau, tik viena paraiška buvo pateikta. Tai šiuo metu yra kaip tik renkama darbo grupė ir mes bandysime aiškintis, kur yra problemos, kodėl ši priemonė nebuvo patraukli. Ir labai tikimės, kad antroje metų pusėje turėsime net kelias paraiškas ir kad pajudės reikalai. Čia visų pirma reikia ir savivaldybių įsitraukimo, kadangi trumpoji grandinė, tai visų pirma maistas mokyklom, darželiam, ligoninėm. Ir taip pat į šitą norėsis, kad labiau įsitrauktų ir viešoji įstaiga, kaimo verslo ir rinkų plėtros agentūra, arba dar žinoma kaip Litfoodas. Kadangi šnekės Vilma Atkočiūnienė apie sumaniuosius kaimus, tai aš labai trumpai, sumanus kaimai yra nauja priemonė. Mes pereinamajam laikotarpį turime 3,6 milijonų eurų šiai priemoniai ir labai norisi išbandyti, kad pirmi pilotiniai sumanieji kaimai startuotų jau šiame laikotarpyje. Žemės ūkio akademijos, jau tiesą sakant, nebežinau kaip vadinti, buvo ASU, dabar vėl Žemės ūkio akademija, atlikta mokslininkų studija, jau yra ir Vilma ją pristatys. Yra susitarta, kad vietos veiklos grupių tinklas pratęs šią studiją ir šiemet bus parengta sumanių kaimų planas ir po to gims pirmosios paraiškos. Pilotiniam projektui yra numatyta 200 tūkstančių eurų, o naujame laikotarpyje 15 milijonų eurų ir parama vienam sumaniam kaimui nuo 500 iki 700 tūkstančių. Labai norisi, kad tai būtų, kad tai prasiplėstų net ne vieno kaimo lygmeniu, bet galbūt savivaldybės ar kelių savivaldybių teritorijose, kad išmanieji kaimai turėtų galimybę plėstis ir kad tai būtų kažkas panašaus į sumanius tinklus, kad naudos gavėjų būtų kuo daugiau. Ir sumanus kaimai, jie nebus integruoti į vietos plėtros strategijas, tačiau tai bus atskira priemonė. Ir aišku, labai trumpai apie jau nebenaują priemonę, kuri Lietuvoje yra nuo 2004-2007 metų, tuo metu irgi startavo dar kaip bandomoji priemonė, tai lyderis, kur naujame laikotarpį turime 89,9 milijonus eurų ir nors tai yra šiek tiek mažesni pinigai, tačiau laikotarpis trumpesnis ir kasmet per lyderio priemonę bus projektams ir administravimui skirta 18 milijonų eurų. Tai dėl sumanumo, dėl startuoliškumo lyderis visada buvo tam atviras ir
Labai tikiuosi, kad ir naujam laikotarpiu tos tradicijos bus tęsiamos, galbūt net ir aukštesniam lygyje. Ir aišku, jau kaip ir 14-20 metų priemonėse, kaip nu, jau dabar nebelikusioj paramoj smulkiam verslui, pats svarbiausias rodiklis tai yra darbo vietos, nes iš tiesų kaimas gali būti labai patrauklus, bet na, neužtenka to, kad tai būtų mėgamieji rajonai. Labai norisi, kad tai būtų ir pajamų generavimas, ir tik tokiu atveju kaime atsiras jauni žmonės. O jeigu sumanieji kaimai atsiras, tai atsiras ir naujos technologijos. Tai, aha, ir dar vienas dalykas, ką noriu pasakyti, kad, na, aš pats esu visiškai naujas ministerijoje, šita ministro komanda dirba tik tai metai laiko, mes labai daug dalykų paveldime iš to, kas buvo sutarta anksčiau, kokie buvo sutarimai. Tai tenka ir dabar dalyvauti, tiesiog siekiant didesnio bendradarbiavimo tarp visų ministerijų. Tai dėl sumanių kaimų labai tikimės, kad bus galimybė kaimo teritorijai bendradarbiauti su ypač kaimiškų savivaldybių rajonų centrų miesto vietos veiklos grupėmis, kad rajoniniai centrai galės irgi įsijungti į tą sumanių kaimų tinklą. Taip pat šią savaitę penktadienį susitikimas bus jau per regioninės plėtros tarybą su ekonomijos inovacijų ministerija. Kadangi, kaip sakiau, Žemės ūkio ministerijoje jau nebelieka paramos smulkiam verslui, tačiau labai norisi, kad ta priemonė būtų remiama iš ekonomikos ir inovacijų ministerijos, kur yra numatyti pinigai, tik svarbu, kad jie būtų prieinami ir kaimo gyventojam, ir kaimo teritorijuose. Tai galbūt trumpas toks, bus labai įdomu išklausyti visų pranešimų ir iš karto labai atsiprašau, kad diskusijose antroje dalyje aš nedalyvausiu, tačiau ministerijos darbuotojai bus prisijungę ir tikrai girdės ir jeigu reikės perduos žinę, tai gero formų. Ačiū labai, gerbiamas viceministra. Aš iš karto tuomet pasinaudosiu progą, kadangi jūs vėliau nedalyvausite diskusijoje. Tai aš dabar išklausiau labai, kaip čia, labai daug yra sąlyčio taškų, ar ne, tarp sumanaus, tarp startuoliško regiono, kaimo, mes visi kalbame apie tos pačius tikslus, tai yra tikslai skatinti kaimiškas vietovės, dėktis inovacijas, skatinti grįžti jaunimą. Beje, šiais metais Europos komisija paskelbusi yra jaunimo metais, tai ypatingai toks didelis dėmesys į jaunimo skatinimą tiek kurti, tiek dėkti, tiek į regionus persikelti. Ir aš visiškai matau tokią artimą sinergiją tarp sumanus, startuoliškas, mes vat kartuojam ir tai galėtų būti labai šalia einančios strategijos, ar ne? Mano čia dabar toks pasvarstymas ir klausimas jums, galbūt, kadangi tikrai sveikintina iniciatyva, kad ministerija apskritai šitą koncepciją kaip sumanus kaimas, ar ne, startuos pilotiniai projektai, galbūt tai gali eiti kaip apjungta, to labiau, kai jūs paminėjote, kad tinklų tinklai turėtų būti glaudus bendradarbiavimas su savivaldybėmis, regionų centrais. Tai čia man visiškai gražiai labai sugula į tokią aiškę viziją, kad tai ne vien tik tai galėtumėm kalbėti apie sumanų kaimą kaip po tokį, ar ne, bet praplėsti šitą koncepciją. Kadangi tas startuoliškas regionas arba startuolių kaimas, nežinau kaip pavadinti, ar ne, jis yra Europos komisijos visiškai nauja iniciatyva, kaip ir paminėjo gerbiamas Isidro,
startavo tik lapkričio mėnesį ir AgriFoodas buvo vienas irgi iš dalyvių pirmame renginyje. Tai galbūt ir nežinau, ir gerbiamos eurokomisarės kabineto nariai ar ekspertai galėtų netgi padėti kažkuo prisidėti ar darbo grupėje sudalyvauti, padėti paplėtoti tą koncepciją, kaip ji galėtų būti suintegruota. Čia nežinau, čia tokie pasvarstymai ir va toks klausimas, kaip jūs tai matote, gerbiamas viceministrė. Taip, mum iš tiesų, na, čia pandemija labai smarkiai trukdo ir buvom pasiruošę dalyvauti konferencijose, deja, bet jos per nuotolį vyko. Ir aš pats visą laiką galvoju, kad labai svarbu yra geri pavyzdžiai. Tai šitoj vietoj iš tiesų labai norisi tų gerų pavyzdžių, kuo daugiau informacijos, nes kalbėti galima daug, bet vat, tuose gyvuose seminaruose, konferencijose, kai galima pamatyti, kaip tai veikia, tai daro patį didžiausią poveikį. Tai, na, tikiuosi, ta pandemija išsikvėps, baigsis ir mes pradėsime bendrauti ir pavyzdžius pamatysime. Dėl bendradarbiavimo, tai taip, tai yra labai svarbu ir tikrai mes to sieksim, kad jisai būtų. Tik tai, jeigu dėl didžiausios naudos, tai čia gal va, ta pirmoji priemonė trumposios tiekimo grandinės, tai čia yra tas rytis, kuri Lietuvoje dar yra visiškai nauja ir neseniai, na, turbūt metai laiko, kai yra smarkiau apie tai kalbama. Ir yra tikrai čia dar galima labai daug padaryti, pirmo savivaldybė su tuo startuoja, tai čia iš tiesų irgi reikia naujo požiūrio, reikia bendradarbiavimo ir tiesiog, na, novatoriško požiūrio, tai labai daug vilčių aš dedu į tuos logistikos centrus, kur iš tiesų mes kol kas siaurai į tai žiūrim, kad, na, visų pirma, tas bendradarbiavimas tarp su ūkininkais, kurie turi produkciją, pieno produktai, daržovės, mėsa ir iš kitos pusės savivalda su savo įstaigomis, kad čia prasidėtų kalbos. Žiūrint į kaimyninių šalių patirtį, na, visų pirma, Lenkijos patirtį, tai ten trumposios grandinės veikia visokiausiom ir inovatyviom formom, tiesiog tarp kaimo žmonių, kurie turi nedidelius ūkius ir miestiečių, kai didmiesčiuose tampa mada pirkti žemės ūkio produktus tiesiai iš daržo, tiesiai iš mažų ūkių ir logistikos centrai suprantami ir taip pat kaip tinklai viešbučių, restoranų, aprūpinimų, vietos produktais, tai tikrai čia mes dar esame, na, tiesiog nearti dirvonai dar yra ir tikrai, na, labai daug darbų reikia padaryti. Tai čia gerbiamas viceministrė galėtų startuoti pilotinis projektas išmanus logistikos centras, ar ne? Pilnai. Aišku, labai daug priklausys, vat mes kaip tik šią savaitę galbūt pabaigsim formuoti tą darbo grupę, į kurią kvietėme partnerius. Ir, na, labai tikiuosi, kad mes irgi apšnekėsim ir kodėl ta priemonė buvo nepopuliari ir kaip ją padaryti patrauklesnė ir kad tiesiog sudomint galimus pareiškėjus. Gerai, tai ačiū labai. Ačiū, kad dalyvaujate, ačiū, kad kalbatės ir tik taip tikiu, kad galime kuo didesnę pridėtinę vertę sukurti. Tai nieko nelaukdama pakviesiu tuomet pristatyti pranešimą. Gerbiama profesorė daktarė Vilma Atkočiūnienė, tyrimą dėl sumaniųjų kaimų koncepcijos įgyvendinimo Lietuvoje. Ir iš karto pristatant, ar ne, vat gerbiama profesorė, tikriausiai išklausėt mūsų šiek tiek tų įvadinių tokių pasikalbėjimų, pamąstymų,
Tikriausiai, manau, jums bus kaip profesionaliai šitos temos, bus šiek tiek lengviau pasakyti, kaip galima būtų inkorporuoti arba kartu apjungti šias dvi koncepcijas – sumanus ir startuoliškas kaimas. Prašau, gerbama profesorė. Sveikinuosi su visais, džiaugiuosi, dėkinga esu už tą galimybę ir sveikinuosi iš saulėto ir taikos siekiančio krašto, tai yra Kauno rajono Žemės ūkio akademijos Vytauto Didžiojo universiteto sudėtyje. Ir ruošiuosi pristatyti tyrimą dėl sumaniųjų kaimų koncepcijos įgyvendinimo Lietuvoje, kurį iš esmės finansavo Lietuvos Respublikos Žemės ūkio ministerija ir jos užsakymų šitas tyrimas buvo atliktas. Tyrime dalyvavo grupė mokslininkų, tai yra metodologai, sociologai, regioninės plėtros, kaimo plėtros mokslininkai ir teminių kaimų ir organizacijų tyrėjai. Ir tokiu būdu mūsų tikslas buvo lyg ir iš trijų dalių susidedantis, tai yra apimantys tris objektus, tai yra kaimo sumanumo požymiai lietuviškam tam kontekste, sumanaus kaimo iniciatyvų potencialas ir kokias galėtų būti intervencijos sritis. Tai visada moksliniai tyrimai prasideda nuo tam tikrų susitarimų, nuo tam tikrų apibrėžčių ir iš tiesų priejam tokios nuomonės, kad sumanumas tai yra greitas, efektyvus, išmintingas veikimas, kuriant priimant pažangius sprendimus, ženkliai gerinančius individo, šeimos, bendruomenės, visuomenės gyvenimo, jų vykdomos veiklos ir jos supančios aplinkos kokybė. Taip pat sumanumas gali būti kaip mąstymo funkcija, tai yra aukšto lygio mentaliniai gebėjimai, greitai taikant holistinį požiūrį į naujas technologijas, tikslingai integruojančiai veikti, sukuriant tvarų sisteminį vystymosi. Tai yra tam tikra pokyčių grandinė tam tikruose teritoriniuose vienetuose organizacijose, tinkluose. Sumanus valdymas mes apie jį šnekėti pradėjom gerokai anksčiau, negu yra šiandien diena. Tai yra pradėjom šnekėti nuo, kad tai yra nauja valdymo forma, naudojanti sudėtingas informacinės ir kitas technologijas, integruojančias ir sujungiančias tą informaciją, sujungiančias procesus, institucijas, infrastruktūrą, siekiant geriau tarnauti piliečiams ir visuomenei. Visgi tai atėjo iš viešojo valdymo, būtent to sektoriaus. Sumanus kaimas, sumanus sprendimas, sumani vietos veiklos grupė. Tai bandėm iš tiesų koncentruotis į tas tris apibrėžtis ir sumanus kaimas tai yra bendruomenė. Bendruomenė, tam tikros teritorijos bendruomenė kartu su socialiniais partneriais, savalaikiai, efektyviai, išmintingai, būtent pritaikiusi tą holistinį požiūrį ir naujas technologijas, tikslingai integruojančiai veikiant ir sukurianti darnius sisteminius pokyčius toje teritorijoje. Ir kada mes kalbam apie sumani vietos veiklos grupę, ir čia greičiausiai yra va, tas didžiausias ryšys tarp startupų arba startuolių kaimų, kad čia veikia būtent proaktyvios organizacijos. Ir vat kada mes stengiamės apibrėžti, kas yra sumani vietos veiklos grupė, tai pirmiausiai tai yra proaktyvi organizacija. Ekonomiškai, socialiai, technologiškai pažangius sprendimus, didinančius būtent gyvenimo, gyventojų gyvenimo, jų vykdomos veiklos ir kartu jos supančios aplinkos kokybę, priimantis socialiniai partneriai, tvarių rezultatų siekiantis per vertės padidinimą kaimo bendruomeniai. Ir kada mes kalbam apie kaimų tuštėjimą, taip, kada mes kalbam apie kaimų gyvybingumą, tai pirmiausiai mes turim turėti omeny, kad vertės grandinė yra kuriama kaimo vietovėje. Ir kartu su kaimo gyventojų iniciatyvų pagalba. Kada
kalbam apie proaktyvumą, tai proaktyvumas yra organizacijos gebėjimas veikti, numatant ateities galimybės, perspektyvas, tikslingai suplanuojant veiksmus joms pasiekti. Ir čia labai džiaugiuosi apginta disertacija Aistės Ragauskaitės socialinių inovacijų vystymas kaimiškų vietovių organizacijoms proaktyviai įgalinti, kuri tiesiogiai buvo susijusi su būtent startupais, startuoliais ir jų veikimu, ir tas modelis iš tiesų yra suformuotas būtent šitų paradigmų pagrindu, ir tas būtent proaktyvus veikimas dažniausiai, ir tai yra viena pagrindinių krypčių, tai yra orientuotas į ateities galimybės. Ir kada mes kalbam apie proaktyviai veikiančias organizacijas, mes iš esmės daugiausiai dėmesio skiriame dalyvavimo lygmeniui. Tai yra daugiau įsitraukianti, negu įtraukiama yra organizacija. Jinai iš tiesų yra labai aktyvi, yra aukštas atsakomybių lygmuo ir rezultatyvumas, ir tas veikimas yra čia ir dabar. Tai čia man visada, kada mes kalbam iššūkiai ir galimybės, tai pirmiausiai proaktyvios organizacijos mato galimybės, taip ir būtent tie iššūkiai, jie yra mažiau svarbus būtent proaktyviom organizacijom. Kas dar labai yra svarbu, kad tos proaktyvios organizacijos, jos stipriai orientuotos į pokytį. Į pokytį, einančios per viziją, per inovatyvumą, kūrybiškumą ir bendradarbiavimą, tai yra besąlygiškas visų suinteresuotojų organizacijų tinklas, ir tas kūrybiškumas, jisai susidedantis iš išskirtinių, originalių veiklos metodų, kurie skatina naujoves. Ir kas vėlgi yra labai svarbu, kad labai yra svarbu tikslas, kurio vedini mes tai darom. Taip, tai ta orientacija į ateitį, ir jinai yra ta orientacija sukurta būtent vertybiniu pagrindu. Tai kada analizavom mokslinius straipsnius, būtent politinės nuostatas, gerosios praktikos pavyzdžius, iš tiesų priėjom prie apibriežties, kad sumanūs kaimai tai yra kaimo vietovių bendruomenės, kurios remiantis vietos stipriosiomis pusėmis ir galimybėmis, reiškia vidiniais konkurenciniais pranašumais ir išorinėmis galimybėmis, kurios ateina iš politinės, teisinės ir kitų aplinkų, užtikrinant kuo platesnį dalyvavimą ir bendradarbiavimą, panaudojant skaitmeninių ir kitų technologijų siūlomus sprendimus, įgyvendina inovatyvius, integruotus sprendimus tam, kad puoselėtų savo kaimiškumą, savo identitetą, pagerintų savo gyvenimo kokybę ir padidintų atsparumą. Tai sumanūs kaimai yra reikšmingi reagavimo dalyviai į žaliąjį kursą vietos lygių, ir jie dažnai būtent yra tose priešakinėse linijose kaimo socialinių inovacijų, kurios yra pagrindinės darnumo iššūkiams priimti. Visada kyla tas klausimas kaimiškumas. Kodėl čia tas ypatingas dėmesys kaimiškumui, kodėl pagrindinis veikėjas yra bendruomenė, tačiau jis veikdamas būtent su kitais suinteresuotaisiais, tame tarpe ir miesto bendruomenėmis, ir miesto būtent savivaldos organizacijomis, miesto verslais, akademinė bendruomenė iš tiesų gali labiau atliepti kaimiškos vietovės poreikius. Ir tas pagarba kaimiškumui arba atsakomybė už kaimiškumą, tai yra nauja koncepcija, kurią mokslininkai, ir jie sako, kad tai yra labai svarbu atsižvelgti į kaimo erdvių charakteristikas, tai yra
dar kas suponuoja, kad kaimo vietovės dažnai stokoja išteklių ir tai trūksta bendruomenės, tos pačios dinamikos, trūksta dinamikos pačioje ekonomikoje ir tas sukuria būtent mažesnės arba prieigas prie pagrindinių išteklių tam tikras rizikas. Tai yra tiek susijusias su žmogiškuoju, tiek su socialiniu, tiek su finansiniu kapitalu. Ir šiandien dienai mes iš tiesų vat, girdėjom prieš tai pasisakymuose, kad tas finansinis kapitalas lyg ir yra paruoštas ir tie finansiniai ištekliai yra, tai tada mes turim pagrindinį dėmesį visgi skirti žmogiškajam ir socialiniam kapitalui. Ir kitas dar labai svarbus momentas – naujos įmonės, naujos idėjos, pagrįstos būtent kaimo to teritorinio vieneto galimybėmis ir originalumais. Ir tai gali būti kaip pasekmė būtent tiek kaimų gyvybingumui, tiek pačių įmonių gyvybingumui. Tai tokiu būdu sumanumas yra labai stipriai grįstas vertybinėmis nuostatomis. Kada kalbam apie, kas yra būdinga sumaniems kaimams, ir iš tiesų mūsų tyrimas irgi prasidėjo nuo to, kad mes bandėm išsiaiškinti, kokiais požymiais turėtų pasižymėti tie teritoriniai vienetai, tos teritorinės bendruomenės. Tai čia, kas yra labai svarbu pažymėti, kad visgi sumanus kaimai turi gerus gyventojų raštingumo įgūdžius, novatoriški integruoti sprendimai, ypač aplinkosaugos klausimais, prieinamumas prie socialinių ir kitų paslaugų, kuris yra pasiekiamas per nevyriausybinio privataus sektoriaus, būtent įsijungimą į socialinių ir kitų paslaugų teikimą, atsinaujinančių energijos išteklių išmanus naudojimas, aplinkos biologinės įvairovės saugojimas, gamtos išteklių panaudojimo gerinimas, prisitaikant prie klimato, kai tos pokyčių žiedinės ekonomikos principų taikymas žemės ūkyje ir ypač kovojant su maisto atliekomis, vietinių produktų naudojimas, skatinimas ir palaikymas skaitmeninėms technologijomis paremtų populiarinimo ir, aišku, trumposios maisto tiekimo grandinės, bet čia daugiau yra visgi šnekama, nes trumpoji maisto grandinė lyg ir yra priemonė sumanių kaimų kontekste vietos maisto sistemoms kurti ir vietos maisto sistemams organizuoti, tai verslo galimybių didinimas ir darbo vietų kūrimas ir, kas vėlgi labai svarbu minėti, tai yra turizmui pritaikytas vietos kultūros paveldas, vietovės didesnio turistinio patrauklumo siekimas. Prielaidos sumanaus kaimo integruotam vystymui, mes jas visgi suskirstėm į tokias šešias pagrindinės grupės, tai yra orientavimas į vietines problemas, galimybės ir geresnį kaimo išteklių panaudojimą, aktyvus vietos bendruomenės dalyvavimas, bendradarbiavimas su įvairiais interesuotaisiais, nepaliekant nieko našalyje, stiprinant tarp teritorinius miesto kaimo integracinius ryšius, lyder metodas stiprinant dalyvaujamoje principo įgyvendinimo vietinės valdžios sprendimų priėmimo procese, nuolatinis kaimo gyventojų ir kitų suinteresuotojų žinių, gebėjimų, ugdymas tiek skaitmeninių technologijų, tiek kitose srityse. Sisteminis požiūris. Sisteminis požiūris, kuriant bendradarbiavimo tinklus tarp įvairių suinteresuotojų ir veiksmų planas sumaniai veikti, vat, linko būtent ir šiuo metu einam, tai yra sukurti sumanių kaimų vystymo planą, pasirinktas, aišku, toks netradicinis lygmuo nacionalinis, bet vis tiek tai yra vietos veiklos grupių tinklo vaidmuo labai yra svarbus, sinergija tarp žmogiškųjų gebėjimų, socialinių inovacijų, technologijų, galimybių ir pačio strateginio planavimo. Tai iš tiesų daug stengiamės vaizduoti, kalbėtis, aiškintis ir aš ne vieną kartą irgi jau esu kalbėjusi ir su vietos veiklos grupėm ir su bendruomenėm. Ir kas yra sunkiai kol kas yra suprantama, tai yra klimato kaitos bei įvairovės ir geros gyvenimo kokybės ryšiai. Ir vėliau matysit tyrimuose, kad iš tiesų tyrimai rodo, kad mažiausiai kompetencijos kaimo vietovėse turim, kas vėlgi
atrodo, nu, neįtikėtina, kad tas supratimas apie klimato kaitą, apie bioįvairovę ir koks yra tas santykis tarp gero gyvenimo kokybės. Kad iš tiesų ta sąveika turi daugiausiai įtakos ir grėsmės. Čia schemoje yra pavaizduota būtent pilnomis rodiklėmis, mėlyna spalva ir tas galimybės, taip, tai yra prisitaikymas, švelninimas, tos bioįvairovė visgi kuria daug įvairių naudų gerai gyvenimo kokybei. Tai pereinu prie tyrimo kelių klausimų, būtent aptarimo, tai buvo ekspertinis vertinimas pasirinktas, 49 savivaldybės dalyvavo vietos veiklos grupės ir vietos savivaldos institucijos, ir jeigu žiūrėtume apie ekspertų charakteristikas, tai 48% ekspertų turėjo daugiau kaip 10 metų patirties valdant kaimo vietovių pokyčius. 80 ekspertų pateko į aukšto sumanumo grupę, 81 vidutiniško sumanumo grupę ir 11 ekspertų į žemo sumanumo grupę. Tai mes tą pabandėm būtent sugrupuoti, kas leido mums teikti, kad iš tiesų turim mes tą potencialą ir tas supratimas iš tiesų yra nepakankamas. Kaip minėjau, kad vienos savivaldybės buvo aktyvesnės, kitos mažiau aktyvios ir buvo, aišku, savivaldybių, kurios nedalyvavo tyrimuose. Tai 4 pagrindinės grupės, tai yra sumanumo požymio identifikavimas, sumanaus kaimo iniciatyvų potencialo ir sričių raiška, sumanaus, nesumanaus veikimo pavyzdžiai ir eksperto būtent profilis. Kol kas mes turime ir neapdorotų duomenų, tai yra būtent kol kas nesam apdoroję sumanaus veikimo pavyzdžių, kuriuos teikia respondentai, bet tikrai tą galvojam, kad gegužės mėnesį jau turėsim. Tai iš tiesų rangavom ir dėliojom ekspertų nuomonės, tas pasiskirstimus įvairių žiūrėjom ir kasgi visgi buvo nustatyta, kad sumanumo apibrėžtis Lietuvos kaimo vietovių vystymosi kontekste pirmiausiai susideda iš žinojimas, taip, ir teisingas vertinimas, maloni mandagi elgsena, bendravimas, aukšto lygio mentalinių gebėjimų turėjimas ir demonstravimas. Ir tas leidžia mums kaip mokslininkams teikti, kad yra labai svarbu, kada mes rengiam sumanių kaimų vystymo planus, rengiam projektus, reiškia orientuojantys į tą pirmąją dimensiją, tai yra žinojimas ir teisingas vertinimas, tai yra svarbi ta analizė, labai svarbus tas grįžtamasis ryšys, labai svarbus tas poveikio matavimas, kriterijai, rodikliai, taip pat bendradarbiavimas, malonus, mandagus, būtent su visais suinteresuotaisiais, nuolatinis aiškinimasis, kas, kaip, kur ir aukšto lygio mentalinių gebėjimų turėjimas ir demonstravimas, reiškia, tas demonstracinis efektas, jis irgi vėlgi parodymas, kaip ta gerosios praktikos pavyzdžių, tiek analizė, tiek jų pristatymas yra labai svarbus. Ir kiti veiksniai, tai yra saviorganizuotumas, savęs nukreipimas į tikslą, tai buvo 4 pozicija, būtent ekspertiniam vertinime, protingų sprendimų priėmimas, šviesų protas ir kas jau yra būtent už korio ribų, tai žemesnės būtent vietas užėmusios kategorijos. Taip pat būtent antras klausimų blokas buvo, ar turim tokios kompetencijos įgyvendinti tam tikrus projektus pagal nurodytas sritis, ir mes kaip mokslininkai pasiūlėm 5 sritis, taip, ir čia mažiausiai kompetencijos visgi yra įtraukios vietos infrastruktūros ir paslaugų projektų, būtent šituose projektuose, taip pat šiek tiek daugiau turim sumanaus viešojo valdymo projektų įgyvendinime, sumanios vietos bendruomenės projektų ir mažiausiai kompetencijos, tai yra dominuoja atsakymį, jog organizacijai neturi tokios kompetencijos ir neturi galimybės ją įgyti. Vėlgi vietos ekonomikos projektų, tai yra sumanių kaimų vystymus į tą ekonominės rytis yra labai svarbi, tačiau kompetencijos pajėgumai turėtų būti stiprinami. Taip pat įgyvendinant klimato kaitos pokyčių švelninimo projektus yra labai mažai organizacijos
organizacijų, kurios nariai, darbuotojai turi tokią kompetenciją arba galėtų iš šalies samdyti. Tai reiškia, prielaidą darom, kad daugumoje organizacijų, ypatingai atskiruose savivaldybėse, ne visur yra specialistų, kurie yra gerai išmanantis šią sritį. Taip pat pagrindiniai, kokie galėtų paramos gavėjai, klausim ekspertų ir čia susigrupavo į keturias tokias pagrindinės grupės, tai nevyriausybinis sektorius, tai kaimo bendruomenės organizacijos ir kitos veikiančios kaimo vietos veiklos grupės ir čia neprisijungia seminijos ir valdybės administracijos, kaip labai svarbu suinteresuoti viešosios įstaigos, turizmo verslo informaciniai centrai, amatų centrai, mokymo, švietimo ir verslo organizacijos, kurios jau eina į tą trečiąją grupę su ūkininkai, žemės ūkio bendrovėmis, kooperatyvais ir įvairiomis būtent asociuotomis kitomis struktūromis. Kada kalbam apie sumanių kaimų priemonę, iš tiesų vėlgi žiūrėjom tą santykį su vietos plėtros strategijomis, nacionaliniu žemės ūkio ir kaimo plėtros strateginiu planu ir ES kaimo plėtros pačia politika. Tai čia kita spalva schemoje yra pavaizduota, kad tai visgi yra vietos lygmuo ir sumanaus kaimo vystymo planų tas parengimas, jis yra žemesnis negu regioninės, tai mes kalbam seninijas, kelios seninijas, gali būti galbūt ir savivaldybės lygmuo. Ir labai yra svarbu sumanių kaimų vystymo projektų lygmuo, kur mes tiek koncentruojam dėmesį į projektinių paraiškų parengimą, projektų patį įgyvendinimą ir įgyvendinimo stebėseną. Taip pat esam pabrėžę tokį ilgai diskutavę, kaip galėtų atrodyti sumanaus kaimo paramos priemonės dalinio visgi integravimo lyder priemonę modelį Lietuvoje. Kaip girdėjom prieš tai viceministro pasisakymą, iš tiesų nacionaliniam lygmenį priimta šiek tiek kitoks sprendimas, bet mes visgi kaip mokslininkai galvojam, kad lyder priemonė ir lyder principai, jie yra labai svarbus ir sumanių kaimų priemoniai ir visgi, kada mes kalbam apie kaimo bendruomenių aktyvų dalyvavimą, tai kaip vertybinė nuostata, kaip varomoji jėga visgi yra lyderių iš sumanių kaimų vystymo principai, kurie padeda mums pereiti į tuos sumanumo metmenis, tai yra novatoriškumą, žinojimą, darnumą, tinkliškumą, mokymasi, skaitmeniškumą, išvalgumą, dinamiškumą ir tą savalaikiškumą. Ir kaip to pasekmė būtent sumanaus kaimo vystymo planai projektai. Ir visgi pabandėm pamodeliuoti, ko visgi mes siekiam šitą sumanaus kaimo priemonę, tai yra siekiam spartesnio kaimo vietovių vystymosi ir tas spartumas būtent gali būti pasiekiamas laiku reaguojant, anksčiau reaguojant, prevencinių daug veiksmų ir tas spartumas būtent spartinant, stiprinant vietos ekonomiką ir socialinį ekonominį gyvybingumą, didesnė vietos paslaugų įvairovė ir pats paslaugų prieinamumas dėka informacinių kitų technologijų, dėka įsijungimo kitų suinteresuotojų apart savivaldybės administracijos, kuri šiuo metu kaip dominuojantis paslaugų teikėjas, didesnis vietos gyventojų kūrybiškumas, užimtumas ir verslumas, užtikrintas sklandi kartų kaita ir patirties bei tradicijų tas perimamumas, didesnis ūkinės veiklos efektyvumas ir socialinė įtrauktis, taip pat sumažintas maisto švaistimas, aplinkos tarša ir klimato kaita. Visgi tie sėkimi rezultatai, jie tarpusavėje yra stipriai susiję, jie nėra mūsų išdėlioti kažkokia prioritetinė tvarka ir visgi laikomės tos nuomonės, kad klimato aplinkosaugos ir klimato kaitos būtent klausimai, jie turėtų būti sprendžiami horizontaliai ir praktiškai atsispindėti visuose sprendžiamuose klausimuose.
Tai kada mes kalbam apie sąveikas tarp suinteresuotojų, veiklų, sektorių ir vietovių, tas kūrimas atliepiant vietos gyventojų poreikius, vietovės poreikius ir kas yra labai svarbu, kuriam poveikį. Tai čia iš tiesų mes kaimo plėtroje esam linkę tiesiog kažkokiais simboliais iliustruoti būtent tam tikrus reiškinius, tai su manaus kaimo vystymo planus, projektus mes galim susijęti su simboliu drobė, tai yra dvinyčių drobinio pinimo audinių iš ilgo linų pluošto arba pašukinių verpalų ir su manaus kaimo būtent ta užima drobė yra sąveikų tarp vietovių, tarp sektorių, tarp veiklų, tarp suinteresuotojų kūrimas, atliepiant vietos gyventojų, vietovių poreikius ir, aišku, kuriant pozityvų poveikį kaimo savivaldybių ir regionų vystymuose. Ir vat čia prieš tai buvo pasakyta, kad būtent inovatyvios priemonės, konsultacinės veiklos priemonės, jos padeda kurti tas sąveikas ir kurios veda link pridėtinės vertės tų sinerginių efektų ir tie sinerginiai efektai būtent sukuria tą energiją teritorijos vystymuisi. Ir ne tada mes iš tiesų tos vietovės yra ir patrauklesnės, ir jos yra įtraukiančios. Taip, įtraukiančios tiek jaunus, tiek naujus ūkininkus, tiek būtent naujus gyventojus. Sumanaus kaimo paramos priemonės intervencijos rytis mes nustatėm 5, tai yra vietos ekonomikos projektai, įtraukios vietos infrastruktūros ir paslaugų projektai, sumanaus viešojo valdymo projektai ir sumanios vietos bendruomenės ir aplinkos apsauga ir klimato pokyčių švelninimo projektai. Būtent tie projektai arba tos idėjos, tos prioritetinės kryptis, jos išdėliotos taip, kaip jos surinko daugiausiai balų, tai yra nuo stipriausios iki mažiau stiprios. Taip, lyder principai sumanaus kaimo, kaip minėjau, tai yra kaimo sėkmės raktas ir čia labai didelis mano yra stiprus kvietimas vietos veiklos grupėm, grįžkim, dar kartą peržiūrėkim, iš tiesų, kiek mes atliepiam arba kiek mes laikomės teritorinio požiūrio principą iš apačios į viršų partnerystės, naujovių, kiek mūsų ta veikla, kurią mes vykdom projektų pagalba, yra integruota į kitas veiklas ir kiek jinai sukuria to sisteminio pokyčio teritorinėse vienetose, darbos tinkluose ir bendradarbiavimas. Tai vėlgi primenu, kas mažiau yra susijęs su lyderiu, kad visgi lyder tai yra ryšiai, tai yra sąsajos tarp kaimo vietovių ekonomikos ir plėtros veiksmų. Tai kada mes kalbam sumanus lyder principų taikymas, tai mes čia kalbam, kad sumaniai pritaikius tuos lyder principus yra siekiama sutelkti tą vietos potencialą, o tą vietos potencialą sukuria kompetencija, ištekliai ir ypati infrastruktūra, tai yra kurti bendruomenę, ruomenės pajėgumus, numatyti tuos struktūrinius pokyčius ir skatinti naujoves. Tai jisai pasiekiamas būtent per tą vietinį lygmenį, per techninę pagalbą, per bendruomenės dalyvavimą, platformas, kuriant ryšius ir integruoti veiksmai ir jų finansavimas, bei lankstus ir paprastas naudojimas. Kas vėlgi naujo, nedrąsiai iš tiesų, kol kas šitas klausimas yra sprendžiamas, bet strateginės partnerystės rengiant įgyvendinant sumanaus kaimo vystymo planą projektus visgi turėtų įsijungti, būti įsitraukęs, būti įtrauktas, tai yra mokslo studijų ir konsultavimo įstaigos. Ir čia per įvairias bendradarbiavimo formas ir pradedant nuo tų mokslo studijų konsultavimo įstaigų, kurios veikia tose teritorinėse vienetose ir aišku, baigiant nacionalinio vaidinančias įstaigas, bet sumanaus kaimo vystymo planai, projektai, jie yra tikrai didesnio sudėtingumo ir čia mums yra svarbu mokslininkų dalyvavimas. Kalbėjom apie sumanaus kaimo gerosios praktikos atvejus, taip ir mūsų būtent koncepcijoje tas yra, tai labai kviečiu ją tą koncepciją skaityti. Čia tik tai noriu žymėti, kad dažniausiai sumanaus kaimo projektai yra vidutinio arba aukšto techninio sudėtingumo.
saugumo. Nuo pat sumanaus kaimo projekto įgyvendimo pradžios telkiančioji lyderystė turėtų būti užtikrinta, bet vėl čia labai arti yra ta pasvertoji lyderystė. Taip, tai tokiu būdu ta telkiančioji lyderystė jinai turėtų būti dominuojanti, vietos bendruomenės ir valdžios dalyvavimas. Taip pat labai yra svarbus namų darbai, namų darbų veiklos, į kurias reikia įdėti daug pastangų, tiek motyvuojant suinteresuotosius jas atlikti, tiek konsultuojant, kaip jas atlikti. Taip pat išsamių žinių, duomenų bazių apie vietos situaciją, apie esamus bendruomenės tinklus, apie esamas iniciatyvas. Ir kas vėlgi labai svarbu, kad dažniausiai sumanūs kaimai vertinami pagal socialinius ekonominius naudingumo kriterijus ir poveikio aplinkai klimatui kriterijus. Taip pat yra labai svarbus įgyvendinimui platus suinteresuotojų ratas. Tai tie projektai, jie kažko labai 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 didelio naujo, taip greičiausiai ir nesukuria. Tai tas rodo, kad mes iš tiesų turim tą pažangą ir neturim tas galimybės. Mums tikrai reikėtų pagalvoti galbūt daugiau apie informacinės technologijas ir kitas technologijas, vietos žinias, jų pritaikymą būtent sprendimams priimti. Ir vieto išvadų noriu sakyti tai, kad būtent sumanių kaimų projektų poveikis kaimo vietoviai yra svarbu vertinti ir hipotetinis tų projektų poveikio kaimo vietoviai vertinimo mechanizmas, jis turėtų būti grįstas esminėmis sumanumo nuostatomis, tai yra mokymosi žiniomis, tai yra jautrumu pažangai ir kas labai yra svarbu, čia yra labai svarbus tikslumas. Kas visgi yra ta pažanga to 21 amžiaus, kiek ta pažanga yra draugiška aplinkai, draugiška žmogui, lyderystė, kūrybiškumų gebėjimų kurti bei modifikuoti būtent tam tikrus sprendimus, transformuoti į būtent tas savi reguliacijos principų veikiančias sistemas, mokėjimų minimizuoti riziką ir pasekmių įvertinimų ir skirtinių žinojimų, kaip tai padaryti. Tai tikrai dėkinga uždėmesi ir jeigu bus klausimų, o jų tikrai turėtų būti, tai kviečiu juos užduoti pokalbių langę, kaip jau minėjo Kristina. Tai dar kartą ačiū visiems ir linkėdama sėkmės noriu baigti dalintis pranešimu. Ačiū tikrai gerbiamai profesoriai. Vien jau man klausant iškilo daug labai klausimų ir diskusijai ir aš manau, kad čia netgi verta dar ir atskira galbūt tema, kaip galima būtų tikrai pritaikyti jūsų išvystytą tokią rimtą koncepciją, nes darbas atliktas tikrai tyriamasis labai didžiulis. Labai daug vertingų pastabų ir šioje vietoje norėčiau pažymėti, kad tikrai mes kalbam apie labai panašias koncepcijas. Jeigu kalbam startuoliškumą, jeigu kalbam sumanumą, čia tikrai viskas susiriša ir viską, ką jūs paminėjote dėl svarbumo išteklių infrastruktūros, ar ne, žmogiškojo kapitalo, vėlgi intervencijos rytis, kur pas jūs buvo, kad infrastruktūros reikia, žmonių reikia, naujos darbo vietos, tai viskas labai glaudžiai ryšasi ir tik tikriausiai vat, bendromis jėgomis galima būtų sugalvoti, papildyti, vat, kaip ir viceministras minėjo, yra tam tikros priemonės, kurios šiandien dienai pinigai kaip ir skiriami, bet jos ne iki galo veikia. Tai aš manau, kad čia ir gerbiamos profesorės ir jūsų kolegų indėlio dėka čia tikrai būtų galima pakreipti taip, kad tos priemonės pasidarytų efektyvios, nes kaip ir jūs pati pabrėžėte, kaip ir atrodo pinigų yra ar ne, bet kažkodėl dar nestartavome, tai aš manau, čia ir pats laikas. Ir teisingas laikas, ir tą galima padaryti, ir šita jūsų studija iš tikrųjų labai yra geras pagrindas dabar būtent ir susiplanuoti, kad būtų efektyvios tos priemonės, nes kaip ir sakot, technologijų įdiegimas, skaitmeninės technologijas atsisukimas, ar ne, vėlgi visi dalykai, ko iš sumanaus kaimo yra laukiama pas jūs ir žiedinė ekonomika, bioekonomika, ar ne, ir atsinaujantis energetikos šaltiniai, tai čia viskas yra, apie ką mes kalbame, kas jau veikia seniai sumanuosiuose miestuose.
Tai dabar į tas kaimo vietovės regionus atvedus, ar ne, mes galėtumėm tikėtis ten ir atsisukimo atgal. Ir žmonių grįžimo. Vėlgi šioje vietoje, tikriausiai čia tik tai dabar mano tokios greitos mintis, galbūt diskusijoje galėsime padiskutuoti. Reikėtų pagalvoti ir apie tai, ar ne, kai mes kalbam apie sumanius kaimus, vietų bendruomenių, didesnį organizuotumą, reiškia inovacijų dėgymą, kaip pritraukti naujas grupės arba naujas bendruomenės arba tą patį jaunimą, kaip jį sugražinti atgal. Tai čia vat, ką ir minėjo svečias iš Europos komisijos, ar ne, kad kalbant apie kaimiškuosius akceleratorius, ar ne, arba kodėl tas jaunimas turėtų į kaimo vietovę grįžti, nes man pačiai yra tekę kalbėti su jaunuoliais, kurie yra labai, tarkim, dirbantis ir IT srityje ir kūrintis tos pačius technologijas ir naujas iniciatyvas, tai jie iš tiesų, kas yra įdomu, jie labai teigiamai žiūri ir į kaimiškas vietovės, ir jiems tas yra įdomu, ir žiedinė ekonomika, ir bioekonomika, ir netgi pačiam augintis, tarkim, kažką. Tai jeigu dar sudarius tą infrastruktūrą ir geras sąlygas jiems grįžti į tokias vietovės, tai aš manau, čia labai šita koncepcija galėtų būti mūsų ir kaip po sėkmės istorija Lietuvoje. Tai kol kas tuomet ačiū labai gerbiamai profesoriai. Ir kviečiu pasidalinti savo patirtimi gerbiamą Editą Gudišauskienę, kaip jums sekasi Lazdijų rajone ir norėtumėm išgirsti, kaip jums sekasi vystyti su mano kaimo koncepcija. Labą dieną. Malonu būti čia kartu su jumis, bet pirmiausia paklausiu, ar matosi mano skaidrės. Matosi, ačiū. Tada aš jas pandidinu. Taigi, džiugu, kad šiandien gvildenant temą apie regionų plėtrą pakvietėte ir žmonės dirbančios rajonuose kalbėti šią temą. Ir tiesiog trumpa šiandien dienos mano pranešimas, kaip Lazdijų rajone einame su manaus kaimo link. Ir aišku, man labai bus lengva kalbėti po profesorės Vilmos Atkočiūnienės, nes su manaus kaimo koncepciją, tyrimą tikrai labai detaliai pristatė, tai aš tada iš karto einu prie tų praktinių dalykų, kas vyksta regionuose. Taigi, tikrai jau nieko daugiau apie sumanius kaimus nepasakyčiau, ko nepasakė profesorė Vilma, tai norėčiau pakalbėti būtent apie vieną priemonę. Tai būtent kaimo plėtros programos lyder priemonę ir jos įgyvendinimą Lietuvoje ir mūsų Lazdijų rajone. Na, šiek tiek trumpai įžanga apie tai, kas yra vietos veiklos grupės, nes galbūt dalis žmonių iš tikrųjų nėra detaliai susipažinę su vietos veiklos grupėmis ir ką jos veikia ir kokios jų galimybės. Taigi, Lietuvos mastu veikia 49 vietos veiklos grupės, kurios apima visą Lietuvos teritoriją ir kiekviena vietos veiklos grupė, tame tarpe ir mes, Dzūkijos vietos veiklos grupė, kuri veikiame Lazdijų rajone, įgyvendiname vietos plėtros strategijas. Tai šiuo atveju mes savo Lazdijų rajone įgyvendinam būtent Lazdijų rajono kaimo plėtros strategiją 16-23 metams ir būtent jau šioje strategijoje eina kalba apie inovacijas, apie sumanumą ir mūsų strategijoje yra išskirti du prioritetai. Tai vienas būtent. Prašau, gerbama Edita, o jūs keičiate prezentaciją, nes nesikeičia pas mus lange? Nesikeičia, aš jau pakeičiau. Jūs padarykite, Ar dabar matote strategiją su prioritetais? Ne, mes dabar matom, žinokit, tarsi jūs kaip nebūtumėt iš vis prezentavimo lygmens įjungusi. Tai ką aš tada turėčiau padaryti? Gal pabandykit sustabdyti šeringą ir iš naujo pasidalinti. Gerai, sekundėlę tada. Taip. Ir dabar prezentaciją įjungkite kaip prezentavimo tą maudą vadinamą, ar ne?
Taip. Ai, va, nu dabar keičiasi, gerai, galim taip. Va, tada jūs ten kiekvieną paklikinkit, apie kurią vietą kalbate, tada pasikeitė. Gerai. Ja. Taigi, tai būtent mūsų savivaldybėje einame dviejų prioritetų kryptimis, tai būtent ekonominio gyvybingumo ir konkurencingumo didinimas kaimo vietovėse, bei kaimo gyventojų socialinio ir kultūrinio aktyvumo ir jaunimo užimtumo skatinimas bei kompetencijų didinimas. Taigi šiam laikotarpiu 16-23 metų laikotarpiui strategijos įgyvendinimui mes matote turime 2 milijonus su trupučiu lėšų ir būtent galime paremti jau didelę dalį projektų esame paremę 58 vietos projektus ir kas labai svarbu, kad vis tik šių projektų metu kuriamos naujos darbo vietos. Taigi 32 naujos darbo vietos, tai toks yra tikslas, bet tų darbo vietų tikrai bus gerokai daugiau. Taigi, jeigu kalbant apie vietos projektus ir kadangi šiandien tema agromaistas, tai norėčiau pristatyti vieną mūsų savivaldybėje įgyvendintą vietos projektą susijusį su maistu ir tai yra bendruomeninio verslo projektas. Tai žiūrint į strategijas, tai iš tikrųjų bendruomeninis verslas yra ta inovacija, kuri pradėta įgyvendinti būtent šių strategijų įgyvendinimo metu. Taigi, viena mūsų bendruomenė gavusi paramą, gavusi Lazdijų rajono savivaldybės prisidėjimo lėšas, įsirengė bendruomenės patalpose virtuvę, įsigijo visą reikalingą įrangą, techniką, sukūrė naują darbo vietą ir teikė maisto gaminimo bei maitinimo paslaugas. Tai ši veikla vykdoma tikrai palyginti nedideliame kaimelyje ir džiugina, kad atsiranda tokios iniciatyvos, kurių metu, štai čia matote virtuvę, jų gaminamus. Prašau, gerbama Edita, jūsų pelite pakeiskite, tada tiesiog palieskite tą vietą, apie kurią kalbat. Jo, mes tada matysime, nes dabar kol kas nematome, matome senąją skaitę. O dabar jau matote su nuotraukomis, ane? Ne, ne. Dar kartą pabandykit. Aš paprašysiu, Giedriau, gal galėtų pašerinti. Mes turime, arba Edita, prašau, pasidalink skaidrėmis ir jūs tiesiog paprašysit pakeisti. Na, tai tiesiog gal tai nėra labai ir svarbu. Tai aš tiesiog, na, pristatysiu, tai bus mažiau laiko užtruks, kol mes čia susiuntinėsime tas skaidrės. Tai dabar jūs kurią skaidrę matote, pasakykite, prašau. Dabar mes matome kol kas trečią, prašau Edita arba Giedriau, jo, pasidalinkite, o jūs tiesiog toliau kalbėkite ir mes pasidalinsim iš savo pusės skaidrėmis. Taigi, būtent įsirengė jie virtuvę ir tokiu būdu ne tik tai, kad sukūrė darbo vietą, bet ir įsigyja maisto produktus iš vietos ūkininkų, tai iš tikrųjų jau einame link trumpos tiekimo grandinės, taip pat įgyvendina įvairias iniciatyvas, kurios reikalingos bendruomenės žmonėms, tai būtent teikia jiems pagalbą. Tokia graži iniciatyva buvo kalėdų proga virė jiems vienišiems žmonėms karštą sriubą, išvežiojo ją į namus ir iš tikrųjų tai reikalingos iniciatyvos. Ir tai dabar jau, Giedriau, prašyčiau į penktą skaidrę tada. Taip, dar toliau. Taip, dar sekantį skaidrę. Taigi, ir be to bendruomenė užsidirba lėšų, kurios yra skiriamos būtent bendruomenės narių poreikiams, bendruomenės namų išlaikymui, yra planai susitvarkyti viešąsias kaimo erdves, įsirengti žaidimų poilsio aikšteles. Tai štai ta inovacija būtent strategijos įgyvendinimo priemonėse, kur bendruomenė parodė iniciatyvą ir sėkmingai ją įgyvendina. Na, vėlgi kalbant apie
maisto sistemą, tai be abejo, mūsų savivaldybėje tikrai yra nemažai ūkininkų, kurie jau ir šiai dienai vykdo programą nuo lauko iki stalo, tiekia tiek mėsos, tiek pieno, sūrio, aliejaus ir kitus produktus. Ne tik tai vietiniai rinkai, bet ir iš tikrųjų na, visai šaliai pasinaudodami ir technologijomis, elektroninėmis parduotuvėmis bei išvežiojamąją prekybą. Na ir, tai džiugina, kad iniciatyvų yra ir jos įgyvendinamos sėkmingai. Na tada prašyčiau sekančią skaidrę. Dar apie vieną iniciatyvą, kur vietos veiklos grupės įgyvendina kaip projektą, tai būtent teritorinio bendradarbiavimo projektą. Tai kai mes kalbam apie bendradarbiavimo svarbą įvairiose programuose, tai džiugu, kad yra būtent bendradarbiavimo projektų vietos veiklos grupių priemonė, kurioje mes kartu su kitomis vietos veiklos grupėmis turi įgyvendiname projektą pažangaus kaimo tinklaveikos kūrimas. Na, pažangus kaimas, sumanus kaimas, tai mes tiesiog tai šias sąvokas lygiai greičiai naudojame. Ir būtent su keturiomis vietos veiklos grupėmis, Kauno vietos veiklos grupė, Panevėžio, Druskininkų, mes jau šiuo metu įgyvendinam projektą ir rengiam, paskatino bendruomenės, atrinkome jas ir būtent tam, kad jos pasirengtų savo pažangaus kaimo strategiją, savo pažangaus kaimo strategiją, sumanaus kaimo strategijas ir būtent šių strategijų rengimas ir vyksta pasikviečiant, pasitelkiant visas suinteresuotas vietos kaimo plėtros veikėjus, ūkininkus, verslininkus ir taip toliau. Ir manome, kad tai yra gera pradžia išsigryninimo tų idėjų, kur link nori eiti konkreti kaimo bendruomenė ir kaip tai įgyvendinti. Na ir toliau, tada prašyčiau sekančią skaidrę. Tai vėlgi, kaip jau ir minėjau, kaip minėjo profesorė, tai apie visus lyder metodų principus, tai šiuo atveju mums yra labai svarbus tas lyder metodo principas iš apačios į viršų, kad būtent iniciatyvos kiltų iš apačios ir jos būtų įgyvendinamos ir reikalingos vietos žmonėms. Na ir tada prašyčiau sekančią skaidrę. Na, apie sumanių kaimų modelį tikrai nieko nekalbėsiu, nes gerbiamo profesorė labai išsamiai pristatė. Taigi, tiesiog tos visos penkios išvardintos temos sumanių kaimų priemonėje, tai yra tai, ko iš tikrųjų reikia mūsų vietose, mūsų strategijų įgyvendinime ir kai mes diskutuojame vietoje apie tai, vis tik kurią temą turėtume pasirinkti, tai vis tik prieiname tos išvados, kad aktualu tikrai ne viena tema ir manome, kad vystant sumanių kaimų priemonę, įgyvendinant ją, tiesiog bus galimybė na, tas temas kažkaip tai šiek tiek vieną su kita perdengti, kad iš tikrųjų kuo plačiau būtų atliepiami vietos gyventojų poreikiai. Ir tada prašyčiau sekančią skaidrę ir dar sekančią. Na ir pabaigai norėčiau pakalbėti apie būtent galimybes ir iššūkius. Šiai dienai, kai mes kalbame apie tai, kad kaip yra svarbu jaunų žmonių pritraukimas į rajonus, kaip yra svarbu bendradarbiavimas, tai negalime kalbėti tam siaurame kontekste, kaip kaimo plėtros arba kaip Žemės ūkio ministerijos programų kontekste, nes iš tikrųjų bendraujant su bendruomenėmis, mes nuolat girdime tą patį, ką ir kalbėjo renginio pradžioje vedančioji. O kas iš to, kam tas sumanus kaimas, jeigu gyventojų neliks? Tai čia mūsų bendruomenės taip pat kelia tą problemą, kad na, vis tik švietimo reforma, kuri
dabar labai plačiai diskutuojama apie ją. Tai nėra tie dalykai, kurie padėtų kurti sumaniems kaimams ir kurie tikrai įtakotų netokį spartų sumanių kaimų kūrimąsi. Todėl, manau, čia irgi labai svarbu tas kompleksiškumas ir žiūrėjimas į viską plačiai, kad vienas su kitu yra labai susiję dalykai. Taigi, norėtųsi, kad mes tiesiog ne tik vietoje bendradarbiautume, bet apskritai būtų plačiau žiūrima į problemas regionuose ir būtent siekiama tų problemų sprendimo. Na, be abejo, ta biurokratija, tai tas dalykas, kuris tikrai sudaro tam tikrų kliūčių įvairiom iniciatyvom įgyvendinti. Na, bet be abejo, visi teikiame daug pasiūlymų ir visada su viltim, kad į tai bus atsižvelgiama ir tos problemos būtų sprendžiamos. Taigi, atrodo, tiek trumpai norėjau pristatyti, tada prašyčiau paskutinę skaidrę ir su palinkėjimu visiems kurti su manius kaimus Lietuvoje ir tiesiog bendraujant, bendradarbiaujant, pasiekti tų gražių tikslų, kuriuos mes norime pasiekti. Tai ačiū Jums už dėmesį. Ačiū Jums labai, gerbiama Edita. Tai nieko nelaukiant, tuomet pereikime prie diskusijos. Jeigu mūsų klausytojams kilo klausimų ar norite pasidalinti komentarais, įžvalgomis, tai labai kvieščiau arba rašyti klausimus, vėl kaip minėjau, į mūsų pokalbius, arba kelkite rankytę ir aš pakviesiu. Tai prie mūsų į diskusiją, kaip buvau minėjusi prieš tai, prisijungs gerbiamas Mindaugas Sinkevičius, Lietuvos savivaldybių asociacijos prezidentas, Jonavos meras. Tai taip, dabar taip matau prisijungėte. Labą dieną, gerbiamas Mindaugai. Tai nieko nelaukiant, norėčiau, žinokite, pradėti nuo jūsų. Gal truputėlį, nežinau, kiek jau jūs mus čia, kaip čia sakant, klausėte ar ne. Bet pirmiausia, aš norėčiau pradėti nuo to, gal apskritai jūsų tos išvalgos, kaip jūs šiandien dienai matote regioną ir kokia yra problematika. Išgirdom ar ne tą tokią liūdną gaidą, kaimų tuštėjimo metas ir kiek mes čia bedarytumėm su manu, gražu, išmanu, jeigu nebus žmonių, tai viskas nais per niek. Kokie jūsų komentarai būtų? Tai nors, aišku, labą dieną visiems dalyviam, klausiausi jau kurį laiką ir tos temos, kaip sakyt, rezonuoja su tuo, kas ir mum aktualus, savivaldai, nes nemažai kaimiškų teritorijų mes turim ir tikrai galvojam ne tik tai apie miestus, bet ir kaimiškas teritorijas. Tai kalbant, aišku, apie tas tendencijas, nors neretai bandoma taip, kaip sakyt, pasakyti, kad statistika yra legali melo forma, bet aš manau, kad šitoje atveju statistika jinai nemeluoja. Turim senstančią visuomenę, ar ne, turim mažėjančius gyventojų skaičius periferijoje, nevadinkim to provincija, periferijoje, ir didesnė tiek darbo jėgos, tiek verslo, tiek investicijų ir inovacijų susitelkimo didžiosiuose miestuose. Tai čia aš tikrai nepasakysiu nieko naujo, jeigu pasižiūrėtume, net iliustratyviai to nepateiksiu, bet visai neseniai apie tai išnekėjau. Jeigu mes pasižiūrėsim 2010 ir 2020 metų, tai yra 10 metų laikotarpį, tai BVP tenkantis vienam gyventojui ūktelėjo daugiau nei dvigubai, bet ir augom visur, bet atotrukis tarp didžiųjų miestų, turiuomenį į Vilnių, Kauną, Klaipėdą ir likusios Lietuvos, jeigu mes turim omeny, kad mes turim 10 regionų iš viso buvusių apskričių pagrindų, tas atotrukis nepasikeitė. Kitaip darin, mes augom visi kartu, bet skirtumai jie, ta prasme, liko. Tai skirtumai ir pajamų, ir skirtumai ir investicijų, nes natūralu, kad patrauklumas regiono neretai, nuo ko jis mes kaip traktuojam, kaip savivalda traktuojam.
kuo gali būti patrauklus regionas. Tai visų pirma, viešosiom paslaugom, išvystytom, normaliom, kitaip tariant, gali gauti kokybišką švietimą savo vaikam, kokybiškas neformaliai ugdymo paslaugos, tai kokybiškos sveikatos paslaugos, švietimo paslaugos, tai yra viešosios paslaugos ir jų kokybė, tada viešoji infrastruktūra, tai reiškia, na, kad turi kur išeiti, pasivaikščioti, kur sportuoti, kur važiuoti su dviračiu. Ir trečias dalykas, kas ne mažiau svarbu, yra gerai apmokamos darbo vietos. Tai jeigu turim du komponentus, išvystytas paslaugas ir infrastruktūrą, bet neturim veiklos ekonominės, kuri leistų užsidirbti, tai tada tikrai tas regionas nepatrauklus. Ir čia, aišku, daug atsiranda tų vištos ir kiaušinio dalykų, kas pirmiau turi eit, ar infrastruktūrą, ar paskui darbo vietos, ar darbo vietos, ir tada kurtis infrastruktūrą. Ir matyt, kad daug kas turi vykti lygiai greičiai. Ir čia teisingai jūs kalbėjot ir prelegentės, pranešėjas apie daug dabar tų, tokių, kaip aš vadinau, buzzwordų, arba, na, tokių naujadarų mūsų galbūt kalbiniai kultūrai, žalioja ekonomika, žaliosios darbo vietos, darnus įsivystymas, smart cities arba išmanieji miestai, išmanieji regionai, išmanusis kaimas. Tai čia tikrai pagaunam tą tematiką, kuri europiniam kontekste labai ją daug ekvilibristikos vyksta, bet mes vis tiek finale nusileidžiam ant žemės ir kalbam labai žemiškais projektais, žemiškais veiksmais. Tai tikrai neslėpsiu, kad visos savivaldybės, visos be išimties, naują finansinį laikotarpį, kuris jau prasidėjo, bet realiai, nors jis prasidėjo 21-ais, bet realiai nelabai kas pasileido viešų investicijų prasme ir viskas šiek tiek keliasi ir tęsis iki 27-ų ir po, daugelis savivaldybių ir kolegų pasirengė net specializuotas išmanaus miesto, išmanios savivaldybės koncepcijas, ruošiasi investicinius projektus, jom realizuoti ir čia tikrai nėra visiškai kažkoks, na, kabaliuojantis konceptas išmanusis miestas ir mes nežinom, kas čia, apie ką čia ir kodėl. Tai tikrai savivaldybės daug ką daro ir galvoja, ir aišku, ir apie kaimiškas vietovės. Natūralu, galbūt reiktų pripažinti daugiau dėmesio skiria tom koncentruotom vietom, kur yra daugiau miestiečių, bet kalba ir apie kaimą. Nes mes natūraliai suprantam, kad, na, žemės ūkis matyti niekur nedings, kad jis egzistuos. Ir aišku, kad tai neturi kol kas, na, arba turi per mažai to vaibo ir patrauklumo jaunam žmogui, kuris galbūt turim, aišku, gražių pavyzdžių, apie juos kalbam, rodom per televiziją, kur ten šeima grįžusi iš emigracijos nusprendė apsigyventi močiutės kaimo sodyboje, jie sutvarkė, kažko tai pradėjo kažką gaminti, auginti. Tai turim tų pavyzdžių, bet tai nėra kažkoks bendras trendas, ar ne, tai yra daugiau tokie pavieniai pavyzdžiai, o reiktų pabandyti sukurti tą trendą. Ta prasme, reiktų pabandyti, kaip sakyt, romantizuoti tą grįžimą į kaimą, bet nu, tas romantizmas jis neparduosi tik taip gražios idėjos. Ir čia reikia tos energijos, apie daug ką buvo kalbėta, apie bendruomenės, apie institucijas, apie viešą administravimą. Tai vieno šūvio čia, kaip sakant, sidabrinės kulkos nėra kaip tą padaryti, bet savivalda, tai čia jau turbūt per ilgai žanginė kalba, apie tai galvoja, tam ruošiasi. Ir nesu aš čia super žinovas, kaip tą padaryti konceptų. Aš manau, kad čia man buvo ir naudinga žinot, aišku, Lazdijų gal pavyzdžiai man labai artimi Jonavos daržą, bet kitų, va, tai jau tokie moksliniai, tokie labiau, sakyčiau, konceptualūs aiškinimai, kaip čia turėtume veikti. Ir kur matyti tos stakeholderius, kas čia tame turi dalyvauti procese, man buvo vertingi. Tai aš nenoriu užimti čia eterio, nes man atrodo vieną klausimą galiu, aš dabar šnekėsiu čia tokia politikų matyti, kad įda per daug eterio užimti, atsiprašau. Labai ačiū, gerbiamas Mindaugai, už išvalgos labai geros, labai pritarčiau. Tai vat šioje vietoje aš ir jaučiu, ar ne, mes kalbame, kad nemažai ir vyksta ir investicinių projektų, ir mes jau kaip ir pasiruošę, ir ruošiamės ir ateinančiame laikotarpyje, tuo pačiu, kad galima pasakyti, kad šiaip
ateinančiame programavimo laikotarpyje, kuris jūs tiesius jau atėjo, investicijų didžioji dalis tai yra kaip tik skirta regionams, jeigu jau taip pažiūrėtumėm, ar ne, jeigu iš tos pusės. Bet aš kaip girdžiu, vat, problema galbūt net neretai dabar jau ir nebe pinigai, nes ir iš gerbiamo žemės ūkio viceministro girdėjom, tarsi yra tų programų, bet kur net neįsisavinama neretai pinigų kiekiai ar ne. Tai aš labai praktiškai norėčiau paklausti ir gal kreipčiausi pirmiausiai gerbiamą profesorę, kaip gal ar iš mokslinės pusės teko žiūrėti, o kaip tuomet padaryti, kad mes gražintumėm tą žmogų? Gal mes kalbam apie bendruomenių skatinimą, plėtimą, vystimąsi, o kaip naujus tuos žmonės pritraukti? Ačiū labai ir visiškai sutinku, Mindaugas paminėjo, bet daugiau minim reiškia išteklių pusės, ar ne, ir daugiau minim infrastruktūros pusės. Bet bėda greičiausiai, didesnė bėda yra kompetencijos. Ar mes turime kompetenciją, tuos išteklius ir tą infrastruktūrą sumaniai valdyti. Va čia momentas, kuris yra labai svarbus. Ir tos kompetencijos greičiausiai mes greitai neturėsime tose teritoriniuose vienetuose, jeigu mes jos negausim iš šalies. Tai va šiuo atveju pagalba greičiausiai turėtų ateiti technologijų, tesnių technologijų taip iš miesto vietovių ir va čia miesto kaimo integraciniai ryšiai yra labai svarbus. Ir kitas momentas, kuris irgi yra labai svarbus, va ir minėjom ne vieną kartą, gerosios praktikos pavyzdžiai, kurie turėtų būti visą apimantis. Reiškia, ne kažkoks epizodas, migrantas ar ne, bet, pavyzdžiui, bendruomenė, ekologinių kaimų bendruomenė, teminių kaimų bendruomenė ar ne. Ir vat, jų žingsniai, jų būtent vat, tas proceso atskleidimas, kad tai galima padaryti, greičiausiai duotų daugiau pasitikėjimo periferiniams teritoriniams vienetams. Ir kas man vėlgi labai svarbu, kad kartais mes kaip mokslininkai per mažai bendravim su savivaldybių seninijų specialistais, daug daugiau su nevyriausybiniu sektoriu. Ir tas nevyriausybinis sektorius jau nu, šiek tiek irgi atotrukis yra tarp nevyriausybinio sektorių žinojimo ir savivaldybių seninijų specialistų žinojimo, reiškia apie tų vietos išteklių suderintumą, infrastruktūros suderintumą, nes strategijos jos yra, kryptis aiškios, ar ne, lyg ir turim finansinius išteklius. Dabar mums yra labai svarbu socialinis kapitalas ir tie vat žmogiškieji ištekliai. Bet aš dar kartą tik tai grįšiu, kad reiškia, mums yra svarbu, kaip mes tai padarysim. Mes padarysim ugdydami verslumą, mes tai padarysim žaliosios ekonomikos kontekste, ar mes tai padarysim ir turėsim kažkokį tai rezultatą, nu, bus aikštė išgrįsta, trinkelės bus patiestos, paminklai visi pastatyti, viskas tvarkoj, bet realiai tai nėra draugiška žmogui, nėra draugiška aplinkai ir tai būtent mums nekuria naujų išteklių tuose teritoriniuose vienetuose, bet kas irgi yra labai labai svarbu. Pavyzdys galbūt ne pats geriausias, kurį būtent daviau, bet dabar, kada mes žiūrim infrastruktūrą, didžiausias dėmesys visgi yra kietai infrastruktūrai. O mums labai yra svarbu socialinė infrastruktūra. Ir va tas infrastruktūra, įtraukumas tos infrastruktūros irgi yra labai svarbus. Tai va visą laiką keliu klausimą savo, kaip tai yra daroma. Šiandien dienai tas greičiausiai yra svarbiausia. Ačiū labai gerbiamą profesorę, mes vat kaip tik turime iš gerbiamo Zitos Bakanienės komentarą, gal jūs norėtumėte ir pasakyti, ar aš tiesiog pakomentuosiu pati gerbiamą Zitą. Tai gerbiama Zita sako, kad sunkiai įsivaizduojama, kaip mes galim tą ir kaimą padaryti patraukliu, nors jis yra ir išmintingas bus, ar ne, bet kaip mes patrauksim tą protingą jauną žmogų, jeigu šiandien dienai darželiai uždaromi, mažinamos mokyklos, mes nebeturime infrastruktūrų, parduotuvės kaimiškose vietovėse irgi su maža pasiūla ir tu nori, nenori, kiekvienas nori būti, kaip čia
pažangus ir gyventi tose vietose, kur ta infrastruktūra jinai yra patraukli. Tai ir keria gerbiama Zita tokius klausimus, o ką mes darysime, kaip mes kalbam apie gerai apmokamas darbo vietas, nors, aha, tai prašau, gerbiama Zita, jūs dar truputį komentarą. Aš galbūt, laba diena visiems, gal per aštriai pasakiau, bet šio laikinė situacija kaimuose tikrai tokia, o teikti, kad nėra proto, tai irgi negalima sakyti, tikrai šiuo metu dirba išmintingi žmonės, yra ir seniūnijos atstovai, seniūnijose dirbantis, ir mokyklose tikrai pedagogai ir direktoriai, bet dalis, aišku, jų važinėja iš didžiųjų miestų, bet kad šiuo metu būtų patrauklu gyventi, sakykime, aukštus mokslus baigusiems jauniems šeimoms, tikrai aš nematau, galbūt ne nuo to reikėtų pradėti, gal reikėtų sukurti tas darbo vietas arba skirti didesnį dėmesį infrastruktūros reikalams spręsti. Tada ten, kur patrauklu, žmonės patys greitai susibėga. Mano tokia nuomonė, ačiū. Ačiū labai, tai aš tuomet iš karto ir dar truputėlį pakomentuosiu, kad mano supratimu šiandien dieną kaimiškose vietovėse atlyginimo dydis nieko nenusileidžia nei mieste, bet vis tiek nesulaukiame tų didžiulių srautų norinčių darbuotis, ar ne? Tai galbūt čia klausimą gerbama Mindaugui, o kaip jūs matote, va ta sako neretai, kad sako ten kaime, tai tikrai neuždirbsiu. O kaip yra ta situacija? Aš manau, kad čia, žinot, daug dalykų ir čia ponė Zita labai, taip sakyt, provokatyviai ir bet ir labai teisingai duoda tos klausimus. Mes turbūt daugelis žinom, kad uždarbio prasme, greičiausiai tas uždarbis visai net ir neblogesnis būtų nei miestiečiai. Ir tikrai čia turbūt nu, tie pavyzdžiai, kurie egzistuoja, kur grįžta iš užsienio šeimos, keliauja savo senelių ar ten prosenelių sodybas, jis atkūrinėja, augina ten šilaugės ar ten pluoštinės kanapės, ar dar ten kažkokį užsiminėja kažkokią tai gyvulininkystę ar dar kažkokią žemdirbystės formą. Tai matyt, kad na, jiegi nėra kažkokie laisvomaniai tiesiog, kaip sakyt, kurių pagrindinis argumentas keltis į kaimišką vietovę yra tiesiog pavargimas nuo miesto ir noras, kaip sakyt, sėsliai taip labai asketiškai gyventi. Aš manau, kad tai nėra faktas. Aš manau, kad tiesą sakant, tos naujos nauji trendai, ne, kad gyventi ekologiškai, gyventi kažkaip tai šviežiam ore, ne nuo triukšmo, nuo nuolatinio streso. Aš manau, kad nu, tiesiog matyti, kad atsiras gyventojų, kur nu, mes akivaizdžiai gyvenam, jeigu gyvenam didžiosios miestuose, mes smegenys perkrautos nuo žinių informacijos, stovim kamščiuose, jeigu turi vaikų, tai vienas iš šeimos tėvų turi būti vairuotojų iš principo. Tai kai kas pabando tą gyvenimą kaimiškoje vietovėje, nebūtinai tiesiogiai gal kaime, bet kaimiškoje vietovėje, daugelis supranta tos privalumus. Bet čia mes turim daug ir tokio turbūt nenulaužiamo stereotipo. Nu, bet tu iš kaimo, nu, tai kaimietis. Tai prasme, dar yra toksai klaidingas turbūt gradavimas, kad mat, kažkokia kaimas, tai čia kažkokie tai nepažangus buožės ir atsilygėliai kažkokie tai, o va čia jau miestietis, nu, tai čia jau kažkoks statusas ir pripažinimas. Tai net ir tą sąmonį, kai kur reikia perlaužti, nes aš manau, kad toks veiksnys ir toks supratimas jis neretai pakišakoja. Nepriklausomai, kad mes ten padedam modernizuoti tą kaimą ir daug ką darom. Ir aš, pavyzdžiui, pritariu poniai Zitai, kad nu, turim čia tą efektą, kada institucijos infrastruktūra nyksta. Ne dėl to, kad mes neprižiūrim, negreideriuojam, nesvaltuojam kelių. Bet kaimai nyksta, nes paslaugos viešusios ir tame tarpe ir mokykla, ar ten pradinė, ar pagrindinė, ar progimnazija, jos nu, nyksta savaime, nebėra vaikų ir čia gaunasi. Jeigu tu nori prisiviliuoti jauną šeimą, o bet pasakai, kad žiūrėkit, nėra čia mokyklos, reiks vaikai jau baigusių geltonų autobusiukų važiuoti, nu tai niekas ir nenori. Bet tai dabar
kaip priversti, nu, kaip sakyti, rasti paskatas atvykti ir atvykti daugiau asmenų, kad sukurti tą infrastruktūrą. Nes, kaip sakyti, savivalda džiaugtųsi, jeigu tik tai galėtų neuždarinėti kažko, atidarinėti. Dažniausiai to džiaugsmo tiek mes neturim. Ir čia atsakymo aš vieno neturiu. Aš tik tai noriu pasakyti, kad čia turbūt toks daugelybis klausimas, ką ir sakė gerbiama Vilma, kad nu, mes savivaldai lengva investuoti į infrastruktūrą. Į žmonių kompetenciją, žmogišką resursą sudėtinga. Parduoti kaimą kaip patrauklį vietą gyvenimui, nu gali pardavinėti, romantizuoti ir visai kaip ten ką daryti, bet čia turi būti turbūt kažkokia sinergija ir galimybių tam kaime, ir infrastruktūros, ir klausimas, na, ar mes čia tikrai gal čia ir toksai fundamentalus klausimas, gal mes nu, negalim turėti vilčių, kad visoje Lietuvos Respublikos teritorijoje, visose kaimiškose vietovėse mes turėsim tą patrauklumą. Gal to nereikia tikėtis, aš nežinau, aš tiesiog irgi garsiai mastau, galbūt reikia apsiriboti, na, kažkokiom lokacijom, kaip žiediniam savaldybėm, kur nu, visai kitoks vaizdas, pavyzdžiui, Kauno rajone ar Klaipėdos rajone, jūs turbūt žinot, kad statistika rodo, kad ten gyventojų antplūdis, bet ten dažniausiai antplūdis iš to, kad iš miesto kažkas atvažiuoja, įsikūrė ir veikia. Tai, jo, atsakymų neturiu ir nežinau, kaip sakyt, ar mūsų veiksmai, kurių mes imamės naujoje finansiniai perspektyvoj, kad jeigu nuo širdžiai paklausom manęs, ar tai, ką jūs darot arba planuoja daryti ir savo savivaldybės lygmenių ir savo regionų ir tame tarpe kaime per įvairias priemonės. Regioninė dimensija, kur sakė 30% viso nacionalinio lauko pinigų, kas yra 1,8 milijardo atkeliaus į regionus. Ar mes pakeisim situaciją ir tas kaimiška vietovė konceptualiai taps patrauklesnė vieta gyventi? Kažkiek taip, bet ar tai bus toksai radikalus šiftas ir pasikeitimas, aš nesu to tikras. Bet kita vertus, žinot, viską galim galvoti, čia, kaip sakyti, filosofiją užsiminėti, bet aš į savęs kartais susiklausiu, nu, visai paklausiu, ar aš norėčiau, sutikčiau įsikurti kažkur kaimišką vietovę. Ir aš, pavyzdžiui, visai norėčiau, tiesą sakant. Tai nežinau, ar čia mano rodo kažkokį nepažangumą, ar čia kažkokį mindseto pasikeitimą. Aš manau, kad tas turbūt, čia turbūt ta proto būsena yra, na, kitokia, kai tu supranti realijas, o ne kažkokia fikcija ir ne stereotipus. Viskas, vėl per daug užsivažiau. Bet čia vat, labai gerai yra, vat, kodėl turėtų arba kaip. Ir mes pradedam kalbėti apie geruosius tuos pavyzdžius. Tai aš norėčiau dabar į gerbiamą Editą kreiptis, jeigu jis su mumis. Taip, kad jūs vat, labai puikius papasakote projektus, ką darote ar ne savo rajone, savivaldybėje. Mano klausimas, vat, jums dirbant tiek daug su vietos bendruomenėmis, įgyvendinant tikrai pažangius projektus, vat kaip jūs pamatėte iš praktinės pusės, o kas labiausiai veikia? O ko dar trūksta, nes jūs paminėjote, kad ir biurokratija didelė, ar ne, ir trūksta papildomų įvairiausių dėmenų, tai pasidalinkite, prašau. Tai iš tikrųjų, tai visiškai pritariu tai minčiai, kad labai svarbu infrastruktūra ir labai svarbu yra žmonės. Ir kaip gerbiamas Mindaugas sako, tai kas pirma višta kiaušinis tada, kas turėtų pirma atsirasti. Ko gero, čia reikėtų eiti lygiai grečiai šitas abidvi kryptis, kuriant, stiprinant ir palaikant. Nes na, tikrai visi suprantam, kad be iniciatyvių žmonių taigi nieko nebus. Tai vėl Vėlgi, bendraujant su bendruomenėmis, visada stengiamės rasti tuos žmonės, kurie yra iniciatyvesni, aktyvesni ir kurie gali kažką tai kurti, veikti ir kitus užnorinti veikti. Tai va, bet tiesiog, na, vėlgi žiūrint į kaimo perspektyvas, tai visada norisi, kad jisai išliktų, bet, na, sakau, nesinori visada kalbėti apie pinigus, bet jeigu jau taip, tai kalbant ir apie sumanių kaimų programą, na, mes matome,
tie, sakykime, 15 milijonų eurų, kurie planuojami šiai programai skirti. Na, tikrai Lietuvos mastu, tai praktiškai kas antroje savivaldybėje tokia programa galėtų būti gyvendinta, žiūrint į lėšas. Tai tada ir galvoji, na, kad ir kaip yra tų programų, bet jos ko gero nėra pakankamos finansiniai savo ištekliais, na, ir kai kurios be abejo nėra patrauklios savo reikalavimais. Tai tokios mintys. Mhm. O sakykit, kaip jūs pati irgi matot, vat praktiškai ar įmanoma tą jauną žmogų, tarkim, gražinti dabar, vat, na? Na, žinot, tikrai yra tų jaunų žmonių, negalima sakyti, kad apskritai kaime nėra jaunų žmonių. Yra žmonių, jaunų, mes čia pasižiūrėjome, kad pas mus, pavyzdžiui, ūkininkaujančių yra iki 40 metų žmonių, virš 300, ką tai reiškia? Reiškia, yra žmonių, kurie veikia, kurie kuria, jeigu žiūrint į maisto sistemas, tai irgi jas įsitraukia, bet tai nėra pakankamai. Tai nėra pakankamai, na ir tada eina kalba, kaip jų pritraukti daugiau. Tai vėlgi truktų žvadžių ir vėl iš pradžių, ar ne, grįžtam prie to, kad kodėl jaunas žmogus neteina. Rinkdamasis gyvenamą vietą, sakykime, neteina gyventi į kokį nors Kapčiamiesčio kaimą dėl to, kad jisai supranta, kad jam jo vaiką reikės vežioti 30 km į mokyklą. Galbūt geltonuoja autobusiuku, bet vis tiek tai užtruks valandą laiko keliauti į mokyklą. Na, vėlgi, tai tada jisai renkasi arba gyvenimą kažkur arčiau valdybės centro, bet jokių būdų netam nutolusiam kaime. Tai čia tiesiog, sakau, žmonių yra, bet tikrai reikėtų kažkaip juos labiau motyvuoti tą infrastruktūrą. Kad jeigu jis gyvens tenai, tai jisai irgi taip pat gaus tas pačias paslaugas, ką kalbėjo ir gerbiamas Mindaugas tiek viešasis, tiek švietimo ir taip toliau. Ačiū labai, gerbama Edita. Šioje vietoje irgi norėčiau paminėti, bet apie ką jau ne kartą kalbėjom, ar ne, kad tarsi tas kaimas irgi tokios neturi, kaip čia, kad to gražaus romantizmo, ar ne, tai lygiai taip pat kaip ir žemės ūkis ir maisto pramonė, atrodo, kad čia vis kažkas tai neinovatyvaus, kažkur labai toli užsilikę, nors taip nėra, ar ne, tai čia tikriausiai ta švietėjiškoji dar veikla turėtų būti labai plačiai, tai vat gerbiamas profesorės ir paklausė, o kaip įvyksta tada tie lūžiai, kaip mes galėtumėm tą lūžį, kaip mes galėtumėm pakeisti, kad tai vis dėlto yra patraukli vieta, ar ne, jeigu ir pažiūrėtumėm dabar pandemiją, taigi visi kaip tik pandemijos metu, ką, staiga atsisuko į kaimą, kas sodybą kokią turi ar panašiai. Tai gal čia irgi tokia kaip galimybė įpratom nuotoliniu būdu dirbti, kaip čia galėtų atrodyti, iš kur tas naujas idėjas tokias paimti, kaip tas galėtų proveržis įvykti? Iš tiesų, kaime mes ką turim, dabar vat aš, ką kai klausau, labai noriu vat sistemą atrasti ar ne ir suprasti, ką kiekvienas mes kalbam ar ne ir ką dar klausytojai mūsų girdi. Tikrai nenorim pasakyti, kad kaime nėra proto. Yra protas, taip, bet šiandien dienai, tam 21 amžiuje, ne, mums neužtenka tų pavienių protų, taip, mums yra labai svarbu, kad būtų tas kolektyvinis žinojimas, kas yra tas kaimas, ar ne, kuris link eina, ir mums nebeužtenka epizodinio mokytojo atvažiavimo į kaimo vietovę, lygiai taip pat, kaip neužtenka vaiko nuvežti į mokyklą, vaikas turi matyti, kad kaime viskas yra, ir čia kaimas nepasižymi tik tai būtent geltonaisiais autobusiukais, ar ne? Reiškia, čia jau nuo mažens mes formuojam. Ir va dabar, va čia pagaukim save, ką mes kalbam. Reiškia, mes kalbam apie tris tipus infrastruktūros. Ir ta infrastruktūra, visgi kalbam apie socialinę, daugiau kalbėkim infrastruktūrą, nes fizinės infrastruktūros pakanka, jinai tik tai yra neįveiklinta arba nepakankamai įveiklinta. Ir ta socialinė infrastruktūra, reiškia, pas mus yra trijų tipų. Yra atsiliekanti infrastruktūra, yra atitinkanti gyventojų poreikius ir pralenkianti gyventojų poreikius. Ir va tas va, pralenkianti gyventojų poreikius mums šiandien dieną yra ypač svarbu, taip, ypač svarbu, nes
gyventojų poreikiai susiformavo, įvaizdis susiformavo, taip, yra mažiau patrauklų, žemės ūkis, kaimas, taip, ir kai lygiai taip pat susiformavo vartojimo įpročiai, paslaugos tik mieste, geriausios paslaugos, kokybiškos paslaugos yra tik mieste. Tai tokiu būdu mums yra labai svarbu, reiškia čia prieiti per kolektyvinį žinomą ir naujų suinteresuotų įsijungimą. Ką čia turiu omeny? Taip, tai tikrai turiu omeny pavyzdžius mūsų savivaldybių, kur mes jau turime. Tauragė, Tauragės rajonas, Eičių kaimas, Dacijonų kaimas, taip, kur įsijungia nauji suinteresuotai teikiant mokymo paslaugas, dienos centrų paslaugas, čia nevyriausybinis sektorius, taip, atsiranda nauji suinteresuotai pavežėjimo paslaugos, taip, bibliotekos paslaugas, bendruomenės perima, taip. Tai va čia momentas, kuris yra labai svarbus, kad visgi bendruomenėm, bendruomeniniam organizacijom ir verslui, va aš iš tos pagarbos kaimiškumui, taip ateina naujos funkcijos. Ir va čia tik atliepiant gerbiamos prieš tai užduotas Zitos Berods klausimus, ar ne, tai yra, kad mokyklos turi pasižymėti daugia funkciškumo. Ir šiandien mano funkcija tik vaikų ūkdymas, jau nėra tas reikalas, dėl ko mes gerbiam ir pripažįstam mokyklą, kaip mokymo centrą, taip kaip žinių centrą, žinių, vat, jeigu vėlgi girdim. Ir reiškia, mums yra labai svarbu kolektyvinis žinojimas, reiškia, to kolektyvinio žinojimo. Klausimas man buvo, reiškia, kaip išeiti iš tų problemų ratų, ar ne, ar kaip naujom formom, reiškia, hakatonuose, ne, tai yra labai svarbi forma, nauja forma, taip, kada 3 dienas neatsitraukia, ne taip epizodiškai, ne, noriu klausau, noriu neklausau, bet tai yra mano siekis, aš aktyviai dalyvauju čia ir dabar, taip, ir dirbu ganėtinai, nu, kaip sakyti, su siauru klausimu, bet jį gilinu ir tada aš atrandu tuos inovatyvius sprendimus, tai nėra lengva, tai tikrai nėra lengva, ne, pati ne vienam tam hakatone esu dalyvavusi. Ir iš tiesų tai yra dienos 24 plus 24, ar ne, tai yra ir komandų darbas. Ir tada mes, reiškia, mažiau yra daugiau, va čia dar momentas yra labai svarbi vertybinė nuostata, kad reiškia, tas mažiau mums deveda ir atveda į tą nu, visą apimantį veiksmą. Vat čia irgi yra labai svarbu. Tai bet tikrai už naujas formas, už startuolius, už tai, kas daroma šiuo metu miestų vietovėse, mes turime kaimo vietovėse gyvybingų arba living labų atsiradimo būtent. Mes vėlgi šiandien dienai neturim kalbėti tik apie logistikos centrą, mes turim kalbėti apie valgytojų arba gamintojų ir valgytojų bendrystės erdvės. Žiūrėkit, visiškai kitaip skamba. Nes jeigu imam tik logistiką, nu viena funkcija, mano funkcija, viskas, nu ką ir vėl esam problemų rate. O mes, jeigu sakom, maisto maitinimo strategija savivaldybei, tai va žiūrėkit, su kokiu dideliu svoriu mes ateinam. Ir ateinam, jau nauji suinteresuoti įsijungia, nes tai yra svarbu ir valgytojams, ir yra svarbu gamintojams. Ir mes ką pavedam subalansuoti, reiškia, maisto pasiūlą, taip, kurią turim, ir paklausą. Va čia momentas. Nauji suinteresuotai, vaikų darželiai, mokyklos, savivaldybės administracija, verslas, viešajam sektoriui modelis, ar ne, įsijungia. Ir va ta įvairovė, taip įvairovė, mums padeda išeiti iš to. Nes jeigu mes galvosim, kad mes geri, taip, mes geri, tvarkosiu mums. Bet mes turim save motyvuoti, veikti, va, inovatyviau, kūrybiškiau, bendriau. Ačiū labai gerbiamą profesorę. Ir čia man jūsų beklausant tokia mintis kilo, tai nes, na, paprastai tai ne šventieji puodus lipdo, taip, tai vat, ir buvo gerbiamas viceministras, paminėjo trumpųjų grandinių šiandien dienai programa visiškai neveikia, ar ne, logistikos centrai nesikūrė, ko buvo tikėtasi. Tai vadinasi, su programa kažkas yra tarsi ne taip ir man nepaprastai patiko jūsų vat, idėja, kaip pasakėt, gal tai bendrosios kažkokios tai inovatyvios, nežinau, bendravimo, maitinimos ar panašiai ten patalpos, nebūtinai tai yra vien tik logistikos centras, kuris iš karto
mums tarsi implikuoja į kažkokį sandėlį, ar ne, ir labai sudėtingai viskas skamba. Tai čia dabar klausimas tikriausiai iš eilės eisiu per visus. Tai gal čia trūksta kaip tik bendrystės, kad visi tuos tokius pasiūlymus kartu ir mūsų politikos formuotojams, ar ne, tai Mindaugas tarsi irgi atstovauja dalį politikos formavimo tą pusę, ar ne. Tai vat, nežinau, vat klausimas jums, gerbama Edita, ar nueina jūsų komentarai, patarimai iki politikos formuotojų? Tai pasiūlymus tikrai teikiame, bet į juos ne visada atsižvelgiama. Tai ar tai reiškia, kad na, jie nėra priimtini kažkam, tai nėra patogus, bet tai liūdina, iš tikrųjų tada atsiranda toks mažesnis noras dirbti. Siūlyti, nes iš tikrųjų vietos veiklos grupių tinklas vienyje visas vietos veiklos grupės ir šiandien čia su mumis yra pirmininkė Kristina, gal dar jinai man paantrins savo įžvalgomis, bet ir tikrai daug pasiūlymų teikta dėl programų, dėl būtent konkrečių jau tada taisyklių patrauklumo, ką mes kalbam, kad maisto, trumposios maisto grandinės kažkodėl nesuveikia programa. Tai tiesiog tų pasiūlymų yra, bet į juos na, ne visada atsižvelgiama. Aišku, suprantama, kad vėlgi ministerijos irgi turi savo užduotis, savo tikslus ir galbūt ne į viską galima atsižvelgti, bet norėtųsi didesnio to susikalbėjimo. Tai dabar iš karto tada, gerbiamas Mindaugai, jūsų paklausiu, tai galbūt reikia bendrų tokių pasiūlymų, ne, kad iš vienos tik tai veiklos grupės ateitų, galbūt, va, tas pats bus ir klausimas toliau ir gerbiamai profesoriai, gal čia kaip tik visiems reikėtų bendrai, jeigu mes, va, kaip ir sutarėm kalbėdami, ko trūksta, ar ne? Na, tai čia žinot, yra ten tas top-down approach, bottom-up, and we meet in the middle kažkur. Man atrodo, kad čia visko yra, kaip tariant, mes savivaldybininkai, aišku, kai ką keliam į viršų, kai kas mums nuleidžiama žemynų ir susitinkam kažkur. Ne visada aišku, kad ta retorika ir mintis sutampa ir aišku, kad, kaip sakant, kartais būnam toj situacijoje, kai lost in translation, man atrodo, kad apie tą patį kalbam, bet nebūtinai turime omeny tą patį, tai aš manau, kad tas, kaip sakyt, čia negali būti, čia daug ir aišku, kad reikia pripažinti, to daug sugedusio telefono dalykų yra, tai aš nebejoju ir manau, kad reikia, kaip sakyt, tas politinis procesas, kuris, nu, neišvengiamas, arba, yra jo proceso, kad dėl kažko susitarė, dėl kažkokios programas paruoš, koncepcijos, strategijos, paskui gyvendinimas, stebėsena, kažkoks monitoringas, nu, tai už to visko dar yra didžiulis aparatas ir mechanizmas. Tai aišku, kad geriausia, ir aš, pavyzdžiui, manau, kad kito kelio greičiausiai nėra, kad visi ten to proceso stakeholderiai, ar tai būtų vietos veiklos grupės, ar tai jų asocijuotos struktūros, savivalda, ar tai savivaldybių asociacija, ministerijos, ar žumas, ar kitos, nu, kad jos kažkaip tai tą brainstormą ir tos veiksmus derintus ir čia tik tai turbūt vienas kelias. Kažkaip yra, kad kalbėtis, diskutuoti, tam negailėti laiko, nes mes labai turim tokią lietuvišką savybę, kad nu, mes norim labai greitai ir kuo mažiau to pasiruošimo, paskiau, kaip sakant, trūks plyš, kažkaip per galvą versimės, padarysim, bet labai nemėgstam to tokio, sakyčiau, gal labiau skandinaviško būdo. Geriau pasiplanuoti, pasirenkti, mes labai norim visus vakarų Europos šalis pasivyti, bet dėja, tie žingsniai nėra tai nekokybiški, tai kooperacija arba na, bendradarbiavimas ir bendras veikimas, tariantis, jisai čia neišvengiamas, jeigu mes norim kažkokių bogačių. Jeigu mes norim tiesiog kažkokio greito rezultato, nu tai matyti selektyviai, kažkur jisai bus, gal jisai bus Lazdijuose, gal jisai bus ten Kauno rajone, gal dar kažkur bus, bet daugumoje nieko nebus. Tai čia tą aš suprantu, klausimas, kiek mes visi tam pačiam proto, to pačioj proto būsime.
Ačiū labai, gerbiamą Mindaugą. Kaip tik matau komentarą iš gerbiamos Linos Gumbrevičienės, ar ne, dėl kad Žemės ūkio ministerija kaip tik dabar vykdo trumpųjų grandinių kūrimo srities eksperto atranką ir kaip suprantu ar teisingai cituoju, kad nelabai turi tų ekspertų ir norinčių dalyvauti. Tai kaip čia šioje vietoje, gerbama profesorė, gal pas mus čia tų ekspertų mažokai tada? Čia, žinot, ekspertų galbūt yra, tik jie nedrąsūs tie ekspertai arba kitaip. Čia, žinot, kaip tas trijų beždžionių principas, nieko negirdžiu, nieko nematau, nieko nesakau. Ir dar yra ketvirta būtent pozicija. Ne? Tai vat, čia mums yra labai svarbu iš tiesų būti drąsesniais pasisakant ir būti lygiaverčiais pasisakant, nes iš tiesų čia pas mus labai daug hierarchinių tų ryšių, hierarchinių struktūrų ir iš tiesų persekėja baimė, kad aš pasisakysiu ne taip arba aš kaip mokslininkas gaunu skambučių, o kaip čia, kodėl, ar tu čia baigsi, ar tu čia tik pradėsi, ar ne, ir pas mane sumaištis, aš čia man neaišku ir taip toliau, tai reiškia pas mus dar yra tas nesavęs traukimas prie žinojimo, taip, bet iš esmės, jeigu aš nesuprantu, tai čia vat ir vat jūs man netaip aiškinat. Tai vat čia labai yra svarbu pagarba, mandagumas, supratimas iš tiesų, kur kieno misija yra. Ir vat kuo sąžiningiau ir atsakingiau mes iš tikrųjų turim nu, tos savo darbus atlikti. Ir tas ekspertinė kompetencija, taip, mes jos irgi šiek tiek stokojam. Bet mes tokojam dėl drąsos ir dėl to, kad mastai yra maži ir iš tiesų mokslinių tyrimų, pavyzdžiui, lietuviškam kontekste su lietuviškais pavyzdžiais, mes turime labai minimaliai ir pati Kristina, jūs tą labai aiškiai matot, kad iš tiesų mūsų mokslinė kalba yra anglų kalba ir čia susišnekėti gimtąją kalbą mes irgi turim dėti daug pastangų kaip mokslininkai ir dar matau, būtent daug diskusijų pačiam pokalbių lange reiškia, kad reikia sumaniai pateikti. Tai va tas sumaniai pateikti ir turim leisti, ar ne, žemyn visą tai. Reiškia, mes pateikiam kaip mokslininkai, girdi savivaldybių žmonės, girdi vietos veiklos grupės ir jie transformuoja tas žinias, taip, leidžia žemyn. Ir mes tada diskutuojam toliau, taip, kviečiamės ir tam reikia daug laiko, tikrai reikia daug laiko. O apie tą ekspertinį vertinimą, taip, vienas konkursas nelabai vyko, man irgi nepasisekė tenai tam konkurse ir tas viešųjų pirkimų toks, nu, iš tiesų, vat ką Edita mini, tai yra mes papuolė dar ir į biurokratijos pastus, mes dar esam papuolę į viešųjų pirkimų pastus. Ir vat, čia tie viešųjų pirkimų kultūra, jinai perėjo į labai daugelį sprendimų, norim padaryti labai skaidriai, norim padaryti labai atvirai prieinamai visiems ir iš tiesų tada gaunasi taip, kad išmaudėm vaiką, išpylėm vandenį kartu su tuo pačiu vaiku. Ir va čia yra tas liūdnumas, kuris aplanko, kad mums yra sunku kol kas atpažinti tuos reiškinius, labai sunku suprasti, kas gi visgi yra tas ekspertas, ar ne, ar tas, kuris drąsiai šneka ir turi žinojimą, ar tas tik, kuris šneka arba dažniau pasisako, tas yra ekspertas, nu čia vat vėlgi nu, daug diskusinių tokių klausimų, tai tikrai yra tas svarbu ir dar vat atliepiant, ką Mindaugas sakė, tas procesas lėtas ar ne, ir greitas procesas, tai čia irgi ir toks pajokavimas, kad mes galvojam, kad esam tiek atsilikę, kad net stovėdami turim bėgti. Tai va čia irgi yra momentas, kuris mums yra labai svarbus. Tai būtų tiek dėl to ekspertavimo, vat, nu, kas šitas ekspertas visgi yra. Taip, aš matau, diskusija labai stipriai prasidėjo ir dar labai daug pas daug yra komentarų ir rankas matau ir pas gerbiamą Laimą ir Liną, pas gerbiamą Kęstutį irgi jūsų neignoruoju, žinokit, skaitom visų komentarus, norime visiems leisti pasisakyti, tiesiog laikas mūsų yra ribotas.
Tai šiandien dienai matau, kad šita diskusija labai aktuali, svarbi ir mes turime ką pasakyti ir norime nuveikti tikrai vertingo tiek regionams, tiek savivaldybėms, tiek kaimiškoms vietovėms. Tai manau, kad čia tik tai yra mūsų įžanga, kaip ir paminėjo gerbiamas svečias iš Europos komisijos, jisai dar buvo net neskelbta šita žinutė. Iš tikrųjų, AgriFood Lietuvainija gavo galimybę pritarimą suorganizuoti pirmą Europos Sąjungoje startuolių kaimų hakatoną. Vat apie ką mes kalbam, ar ne, tas toks išeinant iš dėžės mąstymas, tai aš tikrai kreipsiuosi kaip organizacija į visus ir šiandien diskusijos dalyvius norėsi suburti kuo platesnį ratą ekspertų ir padaryti šitą renginį kuo naudingesnį Lietuvai ir ne tik Lietuvai, kaip ir paminėjo gerbiamas svečias, čia bus kaip ir pavyzdys visai Europos Sąjungai, o ką galime, kaip galime eiti, ką galime daryti. Ir gerbiama eurokomisarė Gabrielė ir atidarys renginį ir kol kas deriname oficialumus, bet labai panašu, kad ji bus netgi ir oficiali globėja šio renginio, ką komisarai turi tik tai po porą tokių renginių per metus. Tai iš tiesų gausime ir dėmesio ir paprašysiu pagalbos tiek ekspertinėmis žiniomis išvalgomis padaryti tokį renginį efektyvų ir manau pavyks. Tai baigiant diskusiją, norėčiau dabar dar kiekvieno dalyvio paprašyti, tai kokie turėtų būti sekantys žingsniai, kad mes toliau judėtumėm, nepaliktumėm to tik tai kalbėjimo srityje, o ko mums dabar reikia, kas galėtų būti tas praktinis žingsnis, kad pradėtumėm įgyvendinti apie tai, ką mes kalbame. Gerbiama Edita, prašau. Tai kadangi mes kalbam, kad labai svarbu bendradarbiavimas ir kalbėjimas ir negreitas veikimas, o išdiskutavimas viso ko, tai manau, kad reikėtų kalbėti apie efektyvų kalbėjimą, apie efektyvų kalbėjimą ir efektyvų bendradarbiavimą. Tai čia turėtų būti pirmieji tie žingsniai, kad susikalbėti, nes kai vieni kalbam apie vienus dalykus, o kiti apie kitus, arba, na, tikslai tiesiog skiriasi, tai tada rezultatas gaunasi ne toks, kokio visi norim. Tai tiek. Ačiū, prašau, Mindaugai. Na, aš panašiai mastu. Aš tiesą sakant, ko aš norėčiau šitoj tematikoje, aš manau, kad jinai tikrai neišplėtota, tikrai dar reikalaujant ir diskusijų. Man atrodo, ko man norėtųsi, vat iš savivaldos pusės, kad mes, kaip sakyt, būtume vienodoj proto būsenų ir vienodam suvokimi. Nes man atrodo, kad dabar yra, nu, kaip sakyt, kažkokios iniciatyvos, nieks jų nekvesinuojamas, geros, kažkokios savivaldybės yra tos front runneres, lyderės, kažką daro, masto apie trumpasis maisto grandinės, kuria, kaip čia tos vaikučius darželė iš vietoj užauginto maisto pamaitinti. Yra tokių, kaip sakyti, pašokinėjimų ir gerų iniciatyvų, bet tokio bendro valstybės matymo, nu, tai kažkaip man toks vaizdas, kad labai daug kas apsiriboja, va, ten, kas yra gerai, gal žumas, pats prezidentas kalba apie trumpasis maisto grandinės, kad jos turi būti dėgiamas, ne tik ten Ukmergėje, Lazdijos ar dar kažkur visoje Lietuvoje. Bet man atrodo, tų temų yra daugiau ir būtų labai labai gerai, kad mes kažkaip kažkokiu tai metu atsidurtume vienoj proto būsinai, kas čia ką daro ir ko mes čia užsiminėjom. Nes mes kaip visą laiką bandom, gal šiek tiek ir konkuruodami, kaip sakyt, norėdami pirmauti, kažkur nubėgti, bet kur mes bėgam, tai man taip iki galo ir neaišku. Pas mane net aš, nu, šiek tiek daugiau žinodamas ir galvodamas ne tik tai apie savo lybę, kažkaip nematau to bendro vaizdo, reiktų man čia tą paveikslėlį ne teorinį nupiešti tokį praktinį. Tai kokie bus praktiniai veiksmai? Na, lyder programa, VVG, 1,8 milijardo regionam, tai kas čia, vat, nu, ko man čia tikėtis, kokia ta čia iliustracija ir vizija, arba, kaip sakyt, nu, sapnai laukia po 27 metų. Tai taip, kažkaip taip nežinau. Man atrodo, kad mes vis dar toj, nežinau, kokio čia proto vystymosi stadijoje, kai mes learning by doing darom kažką, suprantam, tada gal
kažkaip tai grįžtam atgal ir paaiškinam, kodėl mes to darėm, bet toks mąstymas toliau man kažkoks tai dar vis dar neapčiuopiamas, tai aš sakau, norėčiau iš principo institucinės ir visų stakeholderių susitarimo ir bendro matymo ir žinojimo, ką mes čia veikiam. Paskiau jau kaip veiksim, planai, ten priemonės, viskas ok, ten gali varijuoti, bet bent jau turėkim bendrą supratimą apie kažkokį kosminį laivą, koks jisai bus atrodys, ar jisai bus kaip raketa pailgas, ar jis apvalus, ar jis ten visai kažkoks bus netoks. Tai man to trūksta. Ačiū, labai Mindaugai, prašau ir gerbiamą profesorę. Jūsų, kokie praktiniai žingsniai? Tai tie praktiniai žingsniai visiškai palaikau tiek Editos, tiek Mindaugai išsakytas mintis. Tai yra taip, kalbėtis. Dar trys žodžiai – mokytis, nes kitaip nebus. Ir iš tiesų, kada yra ta perteklius ekonomika, kada tikrai tas BVP auga, bet atotrukis nemažėjo, jisai didėja, reiškia, vienigi visgi sparčiau vystos, ar ne. Ir mes turim kalbėti daugiau apie vystymasi, ne plėtrą. Reiškia, ir vat, tas kolektyvinis žinojimas, apie ką Mindaugas šneka, taip, kolektyvinis žinojimas, reiškia, mes panašiai suprantam, atpažįstam reiškinius, bet tai ateina iš įvairovės, taip, iš diskusijų tai ateina. Taip, tai vat, tas spartina vystymosi tempą. Taip, ir tas vystymosi tempas yra vardan kokybės, taip, kokybės paslaugų, išteklių, pačių žinių kokybės, vieto žinių kokybės. Ir va tas iššaukia būtent mūsų tą kiekį, ar ne, tą visą apimančias iniciatyvas ir taip toliau. Tai tikrai teminimas veiklų labai svarbus. Labai svarbus teminimas veiklų ir reiškia, tai pasiekiam per daugia funkciškumą. Ir tikrai, vat, Kestučių Urbui pritariu, kad taip, tik tai mandagiai galvoju, tai reikia daryti, nu, irgi su tam tikrom ekspertiniam žiniom, kad taip, sumanus kaimas susideda iš sumanių bendruomenių, iš sumanių ūkių, iš sumanių sprendimų ir taip toliau. Ir čia nėra tiks fizinis tik tai žodžio pridėjimas, ar ne, ar tik būdvardis, kad va taip, ne. Čia yra būtent tas sumanus veikimas, kad mes integruotai veikiam, taip, bendradarbiaudami veikiam, nes iš tiesų nebendradarbiaudami, mes nepasiekiam to rezultato, taip, mes veikiam inovatyviai, atliepiam būtent to 21 amžiaus poreikius. Ir vat, reiškia, jokių būdų, man atrodo, praktinis žingsnis dar labai svarbus pagalvoti, kas yra priemonė, o kas yra tikslas. Kas visgi yra tikslas, nes labai dažnai visgi trumposios maisto tiekimo grandinės, tai yra strategija, privataus verslo strategija, taip? Bežiūrėkit, tikslas yra sukurti vietos maisto sistemą. Ir va čia momentas yra labai svarbus, kad turi įsijungti ir viešasis sektorius jau galimybės atsiranda, nes viešajam sektoriui netrumpoji maisto tiekimo, o vietos maisto sistema, kuriant atsiranda galimybės. Ir vat, tada verslas verslui ir verslas vartotojui ir dar yra vartotojas vartotojui, taip jau ketvirtas modelis ir per visą eilę kitų modelių. Tai praktiniai žingsniai, man atrodo, kalbėtis, mokytis ir formuoti tą kolektyvinį mūsų žinojimą ir kolektyvinį veiksmą. Tai ačiū dar kartą, ačiū, kad dalyvavote, ačiū labai už išvalkas ir belieka, kaip ir matau, nepalikti šios diskusijos, eiti pirmin, dėlioti praktinius žingsnius ir tuomet bus ir rezultatas, nes jau ne kartą ir aš esu girdėjusi, kad pritrūksta, o ko mes siekiame. Tai vat iš šitą klausimą pabandykime visi kartu atsakyti ir gražios mums dienos, gražaus pirmadienio ir tikėkime tik taikos, ar ne? Viso geriausio. Viso geriausio. Ačiū. Visiems taikos, ačiū.